Laidos laikas ir dalyviai buvo parinkti atsitiktinę tvarką, tai yra burtais. Ir burtai lėmė, kad bus dvi Vilniaus kandidatų grupės ir šiandien laidoje dalyvauja šie kandidatai į Vilniaus merus. Ramojus Grinskas, partija Jaunoji Lietuva. Labas vakaras. Labas vakaras. Stasys Jakeliūnas, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Sveiki. Pala, Ramojus, aš jį turiu išvišę? A, jo Grinskas, X'as pažymėtas, okei. Okay. Okei. Okay. Kad prisiminti. Remigijus Lapinskas, Lietuvos žaliųjų partija. Labas vakaras. Mykolas Majauskas, išsikėlė pats. Labas vakaras. Tomas Vytautas Raskevičius, Laisvės partija. Labas vakaras, džiaugiuosi galėdamas dalyvauti. Vytautas Sinica, Nacionalinis susivienimas. Uf. Labas vakaras. Ir Valdas Tutkus, Lietuvos regionų partija. Labas vakaras. Labas vakaras. Į laidos filmavimą netvyko Valdemaras Tomaševskis, Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos krikščioniškų šeimų sąjungos atstovas, kaip pats praneša, netvyko dėl ligos ir jam skirtas laidos laikas nekompensuojamas ir kitiems kandidatams yra nesuteikiamas. Gerai, kodėl čia niekur nerašo, kad čia yra politinė reklama? Kodėl niekur nerašo tada? Burtai taip pat lėmė, kad, kaip žinia, nes pagal tos nuostatas, tai skaitosi kaip politinė reklama. Grupė diskutuos vasario 17 dieną, 18.30, taip pat per LRT televiziją. Ką, galim pradėti diskusiją. Pastaruoju metu Vilniuje įvyko nusikaltimai susiję su nepilnamečiais. Viena paauglė išprievartauta nepilnamečio, kitos nepilnamečios buvo užpultos. Vis dar daug neatsakytų. Nesvarbu, kiek opinion. 15-mečio. Mykolo dingimo, ką darytumėt, kad... Ne nuo to priklauso, ar yra reklama, ar ne. Taip, ta problema jau žinoma ir dar buvo prieš tuos visus nusikaltimus, taip pat yra žinoma, net tai yra numatyta mūsų partijos programoje. Tai pirmas dalykas, ką mes... Tai vėlgi, turim sėsti ir kalbėti su policija, kaip padidinti jų finansavimą, kaip paleisti daugiau patruliavimo į miestą. Jeigu tai nepavyks, mes skatinsime įgaliotinių veikimą. Įgaliotinių veikimas tai tokie kaip ir savanoriški gyventojų būreliai, kurie tam tikrų metu, tam tikriose teritorijose veiktų, budėtų, taip užtikrindami viešoje tvarką. Kitas labai opus klausimas tai yra apšvietimas. Ne visas miestas tikrai apšviestas ir ten, kur neapšviesta, ten tiesiog yra kriminaliniai, kaip sakau, lizdai, kriminalinės užuomazgos. Nes būtent neapšviestose teritorijose viskas ir įvyksta. Dar vienas labai svarbus dalykas tai yra bendra kriminogeninė situacija. Ir mes manome, kad didėjant narkotikų vartojimui, kriminogeninė situacija mieste augam. Ir tai, taip, ai, baigėsi. Gerai, ponas Sekeliūnas, ką darytumėt, kad sostinė būtų... Neturim minutę. Tenka apgailestauti, jeigu tokių įvykių yra, deja, jų pasitaiko netgi ir Seime, priekabiavimo ir galimo prievartavimo, taip kad sklinda informacija ir tie nusikaltėliai galimi, reiškia, naudojasi to. Tai aš manau, reikia būtinai stiprinti Vilniaus savivaldybės viešosios tvarkos padalinį, skirti didesnį finansavimą ir bendradarbiaujant su policija, reiškia, plėsti tą apžvalgos ir priežiūros ratą Vilniaus teritorijoje. Kitas dalykas, be abejo, moksleivių informavimas, švietimas, kur jie galėtų lankytis saugiai ir kur neverta tam tikrų paros metų būti. Taip kad tų sprendimų rasim. Tačiau suprantama, ta atmosfera, kuri tvyro Vilniuje, yra nepriimtina ir turim keisti požiūrį į priekabiavimą, prievartavimus ir seksualinius nusikaltimus. Ačiū. Remigijus Lapinskas. Neakcentuočiau apšvietimo ar vietovių, nes tie nusikaltimai jūsų minimi įvyko mieste, centre, vidury baltos dienos. Tai matyt, problemos yra netos. Problemą mes matom nesėkmingose vis tik tai policijos... Lapinskas man primena kažkokį... ar ten... Korejos lyderį? Ne, blėt. Ar iš kažkokio filmo, kaip jį pavaizdavo? Kažkokį tokį primena, sorry. Reformose, nes apylinkės inspektorių kaip po tokių iš viso nebeliko. Kažką primena jis man. Patruliavimas taip pat gerokai susilpnintas, niekas seniausiai nebimato pėšiųjų patrulių. Aš nesakau, kad būtinai policijai reikia susilpninti šių patrulių, tačiau stipresnis patruliavimas tikrai galėtų būti. Savivaldybė turėtų bendradarbiauti su policija, siūlyti savo pagalbą, jokį tokį įmanomą tame tarpe ir per savo viešos tvarkos skyrių, kuris kol kas užsiima tik administraciniais nusižengimais. Labai matyčiau
prasme tarti su bendruomenėmis, stiprinti aktyvios, aktyviai stiprinti saugios kaiminystės idėją ir be abejo policijos rėmėjų, sakykime, išsiplėti irgi nuo to klausimo labai. Visuomeninės, čia visi išsiplėti. Šitoje srityje tikrai niekada nebus per daug. Tokios priemonės. Ką darytumėt, kad sostinė būtų saugesnė, Mykolas Majauskas? Na, reikia remtis geriau. Gerai, dabar vėl atkreipsim dėmesį iš karto. Kaip Mykolas Majauskas atsakys į klausimą, ką darytumėt? Atsakys, ką reiktų daryti, ką reikia daryti, kas vakar buvo jau turėjo būti padaryta. Aš tikiuos, kad jį kažkada pamokys, blet, kaip normaliai atskaityti klausimą, kai klausė, ką tu darysi? Būtų saugesnė, Mykolas Majauskas. Na, reikia remtis geriausių Europos šalių miestų pavyzdžiais, kaip Amsterdamų, Kopenhagą, Ciurichų, kur tokios problemos yra sprendžiamos keliais žingsniais. Pirma, tai yra užtikrinama tvarka mieste, tai yra apšviestos gatvės, sutvarkyti parkai, patruliuojantis viešosios tvarkos ir policijos pareigūnai. Antra dalis yra susijusi su socialinės atskirties mažinimu ir tą labai svarbu per nevyriausybinio organizacijų finansavimą, bet taip pat ir per fizinio aktyvumo didinimą ir tą labai svarbu užtikrinti Vilniaus mieste, nes sportuojančių fizinio užsiimančių vaikų skaičius yra labai mažas pagal visus Europos Sąjungos standartus. Ir trečias dalykas labai svarbu yra stiprinti psichinę sveikatą ir užtikrinti žmonėms pagalbą, kai jos reikia. Taigi turime tęsti profesionalius mokymus, kaip atpažinti savižudybės riziko ženklus mokytojams, socialiniams darbuotojams, gydytojams ir užtikrinti, jog pagalba būtų laiku prieinama. Ačiū, Tomas Vytautas Raskevičius, prašau. Policijos pareigūnų ir viešosios tvarkos patruliavimo stiprinimas, miesto apšvietimas, patogios pėsčiųjų infrastruktūros sukūrimas yra techniniai dalykai, kuriuos miestas gali padaryti, užtikrindamas saugumą mieste. Bet man yra labai svarbu kalbėti apie tai, kas vyksta Vilniaus mokyklose. Iš tiesų, seksualinio smurto prieš vaikus atvejai daugelio atvejų yra susijęs su tuo, kad Vilniaus mokyklose neegzistuoja kokybiškas lytinis švietimas. Ta būtina stiprinti, Vilniaus miesto savivaldybė turi įsigyti tokias paslaugas ir užtikrinti, kad tai būtų dėstama Vilniaus mokyklose. Kita problema Pala. Kom lytinis švietimas sustabdys kažkokį privartautą ir ten iškrypėlį? Pala. Ne! Aš turiu švietimo skydą. Kom tai padės? Aš esu apšviestas, tu negali manęs privartauti. Ką? Kaip tai padėtų? Aš nelabai surišu. Jūs surišat? Čia iš minties, kad vaikai ne visada žino, kas vyksta, todėl galvoja, kad tai normalu ir nepasisako, bet čia ne taip buvo. Aš... I'm not sure. ...aktyvių medžiagų vartojimas. Mūsų valstybės politikai stiprinti, Vilniaus miesto savivaldybė turi įsigyti tokias paslaugas ir užtikrinti, kad tai būtų dėstama Vilniaus mokyklose. Kita problema – psichoaktyvių medžiagų vartojimas. Mūsų valstybės politika apskritai dabar yra nukreipta į baudimą, į prevenciją ir Vilnius šioje vietoje gali, bendradarbiaudamas su policijos pareigūnais, imtis lyderystės. Labai svarbus ir bendruomenių varbuo. Mes galime tikėtis iš miesto, iš... Prie ko čia buvo narkotikai tada? I don't get it. Aš nesuprantu šitų sujungimų. Prie ko kažkas išprievartavo vaiką? Prie ko čia narkotikai? Prie ko lytinis švietimas? Aš nesujungiu. Aš net nesugalvoju. Aš nesugalvoju teorijos, kaip tą sujungti. Prie ko čia iš vis psichotropinės medžiagos? Policijos pareigūnų, kad jie užtikrins mūsų saugumą, bet incidentai kartais įvyksta pačiose neįtikėčiausiniuose vietose. Ne meras, ne savivaldybės taryba yra miesto šeimininkai. Vilniečiai yra miesto šeimininkai ir jie gali prisidėti užtikrinant miesto saugumą. Ačiū, toliau Vytautas Sinica, prašau. Yra įvairių aspektų, kuriais čia gali prisidėti tiek bendruomenė, tiek pilietinės iniciatyvos. Yra svarbu skatint policijos draugo ir kitus institutus, bet... Vis tiek galiausiai viskas susiveda į vieną klausimą, tai yra į tai, jog Vilniui dramatiškai trūksta policininkų, policijos pareigūnų, kurie galėtų rūpintis viešąją tvarką ir saugumo užtikrinimu. Kitų tarnybų pareigūnai šiuo metu dalyvauja
dengdami, pavadinkim paprastai, policininkus patruliavimo darbe. Visur yra problema ne tik užtikrinant štai, kad nebūtų puldinėjami žmonės gatvėse, bet ir dėl to paties, tarkim, narkotikų mokyklose. Prieš kokius 10 metų būdavo pajėgų paprasčiausiai, ne dėl to, kad policija nustojo rūpintis. Anksčiau jį turėjo pajėgų, dabar jį nebeturi pajėgų vykdyti tikrinimus mokyklose, kitose vietose ir na, užtikrinti, kad būtų nuolatinis jausmas, jog negali tiesiog ramiai nusikalsti. Tai kiek savivaldybė gali prisidėti? Mėgo, čia buvo mano viena iš tų teorijų, gal tokia, kad tik iš dalies, bet būtent į tai susiveda kad vaikai klausimas. Bent jau suprastų, kas tas yra ir kad tai negerai ir kad reportintų iš tos pusės gal, bet aš nežinau, čia toks irgi ryčias gal. Ačiū, ką darytumėt, kad sostinė būtų saugesnė, Valdas Tutkus. Matomai, kalbėti reikia apie faktorių visumą. Tai yra pirmas dalykas policijos ir viešosios tarnybos glaudesnis bendradarbiavimas. Turi... Na, aišku, čia klausimas, kad Vilnius būtų saugesnis, čia nebūtinai būtent tą pedofilijos skandalą. Tai tas atsakymas, kad ten kalba apie psichotropinės medžiagas, makes more sense. Vis tiek makes zero fucking sense. Nes kiek, žinau, apsinarkašinė žmonės, pavyzdžiui, ten tų nusižengimų labai retai, kada daro lyginant su kokiu alkoholiu. Bet anyway. Savivaldybės, paskui, kaip kolegos paminėjo, infrastruktūros nu, dieve, jis girtas ar kas jam? Ir vaizdo kamerų skaičiaus didinimas irgi labai svarbus. Mežin tokį merą išrinkti. Techninės priebūdės, bet matyti ypatingai svarbus yra bendruomenių, pačių bendruomenių suvokimas ir veikimas vardan savo saugumo. Ta, aš mačiau, kada gyvenau Briuselį, Romą ir kitos. Mūsų regionų partija neveltui. Bendruomenė negali būti abejinga. Na ir vis dėlto švietimas yra vienas iš pagrindinių. Tai yra švietimas prieš narkotikų vartojimą, švietimas apie saugumo situaciją, švietimas apie... Kaip pas mus dabar patapo narkotikai tokia plati tema? Nu, tipo, visi mini narkotikus. Kaip pas mus tas atsitiko? Ar mes turim problemą Lietuvoje su narkotikais? Ar čia patapo atpirkimo ožys kažkoks? Kas tą pradėjo? Aš galvoju, kad narkotikai ten viena mažiausių problemų. Nei ten nusikaltimus daro ten apsinarkašinės žmonės. Nu, statistiškai bent jau. Nei kažką jie ten daro. Tai aš nelabai suprantu. Tas berniukas kur dingo, ar pardavinėjo, ar vartojo narkotikus. Okei. Okay. Ne, čia ne tik šitose debatuose, aš jau skaitau net tą jų ten ir programos ir panašiai dėl tų narkotikų vis pamini. Labai širlokai. Tai man labai keista. Visą laiką prieš rinkimus narkotikai minimi čia tiesiog default topikai mums. Sakai? Maybe. Da. Bet tai, kaip elgtis pamačius nepažįstamą, pas ką ir kaip kreiptis pagalbos. Tas, matyt, yra šiandien paleista, bet vienas iš svarbiausių funkcijų. Ačiū už atsakymus, galim perėti prie kito klausimo. Ar testumėt dabartinę gatvių siaurinimo politiką, ar kitaip tvarkytumėt miesto gatves? Pradėsim nuo pono Jakeliūno, prašau. Na, populiari tema ir aš manau tas gatvių pralaidumas, tačiau ne tik siaurinimo prasme, kelių lygių sankryžos ir dedikuotų juostų sutvarkymas viešajam transportui yra kompleksiniai dalykai, kurie turėtų būti įgyvendinti apželdinimas, taip pat siaurinant gatves ir netvarus apželdinimas, nes tie krūmeliai, kuriems išleisti, nežinau, keliasdešimt ar šimtai tūkstančių eurų, taip pat, reiškia, nepadeda, o trukdo eismui, aš manau. Taip kad tų problemų su eismu yra daug ir ne tik siaurinimo prasme, nes jeigu kažkur gatvės plačios, sakykim, tvarkingos, tai yra kamščiai, šviesoforų sinchronizavimas ir kitų dalykų sutvarkymas Vilniuje reikalingas, kad... Tai neturi labai konkretaus plano. Suprantama, didmiesčiuose arba miestuose apskritai jų neįmanoma išvengti. Tačiau Vilniuje yra pernelyg daug, todėl čia kompleksiniai sprendimai, kartu derinant ir viešojo transporto kokybę, padėtų sumažinti problemas, kurias... Blogas atsakymas, nieko konkretaus iš esmės. Taip, manyčiau, keletas priemonių turėtų padėti. Visų pirma, tos vadinamos magistralinės arba pravažiuojamos gatvės, reikia didinti jų pralaidumą ir ten reikėtų inžinierinių sprendimų, tai yra kelių aukščių sankryžų, kad nebūtų šviesoforų, kaip tarkim Ukmergės gatvėje, viršuje Šeškinės kalno prie kiekvienos parduotuvės šviesoforo sankryžą ir stum trauk. Antras dalykas, be abejo, viešojo transporto gerinimas. Visų pirma, viešasis transportas turi būti naujas patrauklus ir toks, kurį vilniečiai su malonumu sėstų. Visi šitie atsakymai, aš nežinau,
pralaidumą gatvėm, tada dar viešį transportą, tada padaryti dar, kad, nu, žmonių daugiau vaikščiotų ten, okei. Okay. Čia tokia default atsakymė, aš nemanau, kad tas dalykas išsprendžia kažką. Kaip aš suprantu, jeigu tikrai norit kažkokią problemą išspręsti ir normaliai išspręsti, reikia, nu, ilgalaikį planą sukurti, kur labai daug dalykų tai su jais, įskaitant ir skatinimas ten, vat, kad daugiau ir, nu, mažiau mažinas vartoto kitką viską. Ir jo, įeisi tai tada ir siaurinimas, ir troleibus, autobusų, viešo transporto gelimas, ir galbūt ir ten kažkoks tramvajus kažkur kažkada, ir tada gondolos, kur Zokas, kur ten sakė, ir dviračiai, ir ten ta keli, nu, tipo viskas vienu. Tam turi būti labai tos, nu, nuseklus ir didelis planas paruoštas turbūt, ir kurį vykdys daug metų. Bet tokie pasakymai, kur, nu, čia šviesoforus paoptimizuosim, troleibusus paoptimizuosim, ir tada zaibis susitvarkys, kas nėra jokio šansų, nėra jokio šansų. Aš net ne viziją ateitį, čia daug dėvė pagerės dabartiniai situacijai. Jeigu padaugėja žmonių, tau viską pizda vis tiek, tai adinau, tai aš netikiu matau tom. Elektrobusus, naujus troleibusus ir galbūt netgi tam tikrus naujas tokias transporto rūšius, kurių kol kas nėra ir pasigendame. Kalbant apie gatvių siaurinimą, tai aš vis tik tai sakyčiau, kad tai yra visuomenės bendruomenių sprendimas. Jeigu jie savo D kategorijos kvartalinę gatvę nori padaryti jaukesnę, jie tai gali daryti ir savivaldybė turi padėti. Tačiau be abejo, mes turime žiūrėti, kad tai būtų būtent kvartalinė gatvė, kad nebūtų aukštesnės kategorijos gatvės. Kad minutė baigės tavo senė. Sankryžos, žiedai ir panašus dalykai, kad tas eismas nestovėtų. Ačiū. Mykolas Majauskas. Na, mano giliu įstikinimu, urbanistinės inovacijos ir eksperimentai su miestiečiais ir Vilniaus transportu nepasiteisino, todėl reikėtų stabdyti gatvių siaurinimo darbus ir finansavimą nukreipti į gatvių remontus. Antras žingsnis - reikia didinti ir sparčiai investuoti į sankryžų pralaidumą. Trečiojo žingsnio reikia gražinti žaliasias rodyklės ir tai galima daryti kartu su susisiekimo ministerija. Ketvirtojo žingsnio reikia investuoti į viešo transporto infrastruktūrą, didinant ir gerinant jo kokybę, bei užtikrinant, kad greitieji maršrutai būtų tankesni, dažnesni ir atitinkantis gyventojų poreikius. Taip pat būtina sujungti dviračių takus, nes dalis dviračių takų vis dar nėra sujungtų ir norint tęsti kelionę neretai reikia išvažiuoti į gatvę ar toliau minti šaligatvį, kas didina riziką visų eismo dalyvių ir galų gale reikia užtikrinti, jog paslaugos būtų teikiamos arčiau namų. Tai tiek sveikatos, tiek švietimo paslaugos, taip jog miestiečiams nereikėtų vykti per visą miestą, norint gauti kokybiškas paslaugas. Gerai, šia nebuvo blogas atsakymas. Tipo, aš nepritariu, kad tai yra, vėlgi, mano žinios yra Not Just Bikes YouTube's kanalo, gerai. Aš galėčiau į kitą pusę to miesto planavimo viso, kad išspręs kamščius, bet čia nebuvo blogas atsakymas. Čia turbūt buvo pirmas Majausko normalus atsakymas per 5 debatus, kuriuos žiūrėjom. Čia nebuvo blogas atsakymas. Išdėstė viską ir tai, jeigu viską padarytų, turbūt kažkiek veiktų ir pagerintų situaciją, bet čia nebuvo blogas atsakymas. Gerai, už šitą duosiu pliusą Majauskui. Jis dabar pasiapgreidino iki visiško debiloido, blėt, iki biškio aukščiau. Gerai, aš nesu sąžiningas jam, jis nėra viskas debiloidas, jis tiesiog labai tragiškai nemoka debatuose pasirodyti. Aš nemanau, kad jis būtų blogas meras, net jeigu būtų ten, nu, gali būti blogas pirmus porą metų, bet manau, jis turi potencialą, jis tiesiog taip tragiškai fucking debatuose pasirodo, kad aš tiesiog negaliu. Bet šitas atsakymas buvo geras. Galit palaikyti tas siaurinimo, nepalaikyti, bet šitas atsakymas buvo geras. Labai paprastai išsiaiškinam, kodėl kitavės narkotika nedaina. A, jokiai šia dar narkotikus. Žaliosios rodiklės, my use has my vote. Kiek žalios rodiklės vilniečiam patiko ir vairuojantiems? Aš nevairuojantis, aš nežinau šito. Man paaiškino, kad žalios rodiklės yra, kai žalia, tipo gali ten sukti dešinėgės ir panašiai. Ir tai, kiek kas Vilniui vairuoja, kiek tas yra geras dalykas? Nu, tu už tai balsuoji jau, I guess. Be... Ar tai padeda, ar tai, kai tas buvo gerai, kaip vairuotojai tą žiūrėjo? Nurėksiu į vietinę kaimo mokyklą, už kampo palauksiu vaikų ir paklausinėsiu, kur žulės gaut. Nu, čia jau tiesiai kalėjimas su tokiu, žinai. Majauskai, žalios rodiklės ne dėl Europos Sąjungos nurodymų buvo naikinamas, kaip jas gražinsi? Aš nežinau jau šito jau nežinau, bet čia jau galima jį laikyti prie šito pažado, tipo, nu, tarkim. Ar testume dabartinę gatvių siaurinimo politiką, ar kitaip tvarkytumėt miesto gatves? Atsako, Raskevičius. Prašau.
gatvių humanizavimo projektą, kai gatvės viešoje erdvėje. Čia vienintelis kurtas. Visiems gatvė besinaudojantiems miestiečiams vienareikšmiškai tęsiu. Išrinktas Vilniaus miesto meru parengsiu 2 metų planą, kur ir kaip bus humanizuojamos Vilniaus gatvės, o vilniečiai galės pateikti savo pastabas ir pasiūlymus. Šiandien kas antra kelionė Vilniaus mieste įvyksta automobiliu. Tai generuoja kamščius, tai generuoja taršą, tai generuoja prastesnę gyvenimo kokybę mieste. Iki 2030 metų reikėtų pasiekti, kas trečia kelionė įvyktų automobiliu ir suteikti miestiečiams paskatas judėti kitais transporto būdais. Viešuoju transportu, dviratėmis transporto priemonėmis ir pėsčiomis. Galima įvertinti ir pastarojo meto statistiką, kas vyksta taip vadinamose susiaurintose gatvėse. Ten mažėja incidentų, kur yra sužalojami žmonės skaičius, didėja gatvių pralaidumas, mažėja vidutinis automobilių greitis. Laikausi principinės prielaidos, kad Vilnius turi būti vakarietiškas miestas, o ne toks miestas, kur 6 eismo juostomis važinė automobiliai 100 km/h greičiu. Aš negaliu nepritaršti poziciją, aš negaliu, ir jis vienintelis kandidatas, kuris turi grinai, kur man tinka. Aš lygiai, vat, aš žinau, jis tą patį YouTube'ės kanalą, žiūrėjau, aš atsakau. Nešiais ir vardino vat viską, taip. Majausko buvo geras atsakymas. Išdėstė savo viziją, tarkim, planą. Geras atsakymas. Aš tik nepritariu, kad tai yra geras sprendimas. Amerika parodė, kad tai nėra geras sprendimas. Asfalto miestai nėra geri sprendimai. Tarpu Raskevičius grinai vat laikos tos, kad mums reikia žiūrėti, nu, porą metų paruoš planą, bet žiūrėti vat ilgesnį planą padaryti. Nes tie planai miesto planavimo dešimtmečiais trunka transformuoti miestą. Nes galų galiai žmonių įpročius reikia biškai koreguoti ir pakeisti, kas užtrunka. Bet tai yra vienintelis būdas, kaip miestus padaryti, kur ir važinėja, ir vaikšto, ir yra tam prieimai. O tam jau reikia ir pasiaurinti gatves, ir su tuo pačiu daryti labai daug kitų dalykų. Tai jeigu žiūrėti, va, pavyzdžiui, jeigu žiūrėtumėm, pavyzdžiui, 2030 metus ir duosim Majauskui ir Raskevičiui savo alternatyviose realybėse savo vizijas įgyvendinti. Majausko galbūt per artimiausius 2 metus suveiks, bet tada, jeigu Vilnius kažkada daugiau žmonių turės, ar netgi tiek pat, tai nebus improvementas geras su metais. Aš netikiu, kad jo planas gali tą pasiekti. Tarpu, jeigu gerai gyventas bus tų Majausko, šito Raskevičiaus planas, šitą aš tikiu, kad gali labai gerai veikti. Ir su didesnė žmonių, nu, influksu, tarkim. Bet jo, šitie kandidatai atsakė vapšė jūslės. Majausko ir Raskevičiaus atsakymai yra išsamus ir geri. Labai skirtingos pozicijos jų, bet geri atsakymai. Ok. Kaip Vašingtonė? Ačiū, Vytautas Sinica, prašau. Sinica. Tai jau esu viešai akcentavęs, kad vienas pirmų darbų, kuriuos daryčiau laimėję šiuos rinkimus, tai būtų stabdyti tą gatvių siaurinimo reformą. Pirmiausia, todėl, kad tai yra ydingų prioritetų reforma. Vilniuje yra 400 km gatvių, kurios dar apskritai neasfaltuotos. Gatvių būklė prastėja greičiau, negu jos yra taisomos, nes joms nuolatos reikia priežiūros. Ir čia yra nuolatos skiriamos lėšos į geros būklės gatvių, sakyčiau, pagal ideologinę viziją. Pertvarkymą vietoj to, kad būtų tvarkoma arba asfaltuojama tai, kur iš tiesų būklė bloga yra reikalingi skubų sprendimai. Todėl šitą stabdyčiau skubiai ir iš karto. O ką galima pozityvaus daryti, tai be abejo, pirmiausia, viešasis transportas, jo tinklo gerinimas. Ne, jie visi tą patį kartoja, čia nėra planas. Sąlygų gerinimas naujai. Čia nėra planas. Maršrutai, pavyzdžiui, Lazdinėliai laukia naujų maršrutų. Bet dar vienas dalykas, pats svarbiausias iš tiesų, tai yra švietimo įstaigų tinklas yra pagrindinė priemonė, kaip sumažinti spūstis Vilniuje. Nes susisiekimo paslaugos, kai dar taip vadinasi iš įstaiga, yra užsakiusi studija, kuri labai aiškiai įrodė. Pagrindinė priežastis spūsčių mieste yra tėvai vežiojantis vaikus į mokyklas, darželius, būrelius, taip toliau. Panaikinus šitą būtinybę jiems, sudarius sąlygas į vaikų užsiėmimus prie namų, taip. Dinktų pagrindinės puščių priežastis. Čia gan unikalus pointas ir jaučiu gan geras pointas, nes jie tikrai sudarys didesnį. Jeigu tu kažkaip padarytum, kad vaikų nereiktų ten 15 šviesmečių vežti iki darželio, nu, mažiau mašinų bus, beje, aš numesiu dar šitą. Visiems, kas nematė, aš numesiu tą YouTube'ės kanalą. Pažiūrėkit, kokius 4 populiariausius video, nežinau ten, ar nu, kažkiek aktualių. Ir manau, labai gerai ten iliustruoja, sakau, čia visos mažinės, bet nu, jie remės ir straipsniais, ir tyrimais galų galiai, ir veikiančiais pavyzdžiais iš pasaulio, kaip reikia planuoti gatvės miestus judėjimą ir panašiai. Anyway, Sinicos atsakymas pradžioje čia buvo gan shit, bet vieną point jis gan unikalų iškėlė, apie ką niekas nešnekėjo, apie tų va, darželių ir mokyklų, nu, švietimo įstaigų, tipo, jeigu ten, jo, nereiks toli vežiuoti, ok. Beje, pasakymas,
Apie šalies rodiklės. Tokio ES reikalavimo niekada nebuvo. Ok. Toks jausmas, kad renkame viešo transporto vadovo, o ne miesto merą. Viską renkam, tiesiog čia vienas iš tų dalykų. Mes tam nedaug laiko skirėm, kad čia 5 minutės tik tai tam klausimui. Tai čia jau trečias klausimas buvo jo, tai nu, kiekvienam klausimą taip nagrinėjom. Šitas toksai tiesiog įdomus ir, man atrodo, vienas aktualiausių vilniečiams, aš nežinau. Ponas Majauskas, nori repliką trumpą, prašau. Na, aš gal į bendrai prieš tai vykusius pasisakymus. Tai ponas Sinit, jeigu bendrai, tai tada palaukiam, duodam visiems, gerai? Ir tada galėsit replikuoti, jeigu bendrai. Jokios abejonės. Gerai. Ponas Tutkus, toliau, prašau. Kompleksinis problemas, nei siaurinimas, nei platinimas, nei išspręs kamščių problemas. Reikia žiūrėti kompleksiškai. Pirmas dalykas, tai yra mokyklos ir darželiai turi būti orientuoti prie gyventojų, tai yra ne kaip dabar veža į kitą miesto galą, reiškia antras momentas, nutolusiuose rajonuose yra būtina sukurti tokią infrastruktūrą, kad poreikio važiuoti į miesto centrą nebūtų. Tam pavyzdžių yra, reiškia, sekantis momentas, kas yra svarbu, tai viešasis transportas bus nemokamas. Vienareikšmiai. Ir prie įvažiavimų į pagrindinės, prie pagrindinių magistralių, pavyzdžiui, iš Molėtų, iš Naujosios Vilnios, iš Kauno taip toliau, yra, turi būti pastatytos parkavimo vietos, kurios savo raštu, reiškia, galima bus palikti savo transporto priemonės ir jau viešuoju nemokamų transportų atitinkamai judėti miesto viduje. Na ir manau, kad yra labai svarbus momentas, kurį reikėtų pagalvoti, yra Neries kaip magistralės įdarbinimas. Nes jeigu pažiūrėsim, jinai taip per vidurį miesto. Dėkui. Jūsų klausimas buvo, ką Sinica padarys dėl darželių. Čia šio programos yra toks planas. Nu, kaip svarbiausia prioritetą statant naujus darželius ir mokyklas, neišleidžiant į mokyklas ideologijų, tai jis nori statyti daugiau mokyklų ir darželių. Dabar jis tiesiog pastatys daugiau mokyklų ir darželių. Gerai, va, jo planas. Programai taip parašyta. Taip išspręs, reiškia, ir kamščių problemą. Ačiū, ar testume dabartinę gatvės siaurinimo politiką, ar kitaip tvarkytumėt miesto gatves, atsako Romojus Girinskas, prašau. Tai visų pirma, miestas turi būti patogus miestiečiams. Tai mes turime atsižiūrėti visus... Praklausiau, koks klausimas buvo? Taip supratinio gatvės siaurinio... ...darbinimas, nes jeigu pažiūrėsim, jinai taip per vidurį miesto. Dėkui. Ačiū. Ačiū, tas pats. ...darbinio gatvės siaurinio politiką, ar kitaip tvarkytumėt miesto gatves, atsako Romojus Girinskas. Ačiū, tas pats, kokį klausimą. Tai visų pirma, miestas turi būti patogus miestiečiams. Tai mes turime atsižvelgti į visus miestiečius, ne tik į pėsčiuosius. Čia ką kolegos minė, kad labai gerai, susiaurinsim, humanizuosim. Galbūt važinėti su paspirtukais jaunam žmogui, bet žmogus, kuris augina vaikus, jisai be automobilio niekaip neiš... Protiškai atsilikėlį debilę, ble, tai jis ir važiuos mašiną, nachui. Bet kadangi tie jauni žmonės, kuriuos pats paminėjai, bus labiau į kelius nukreipti, jie nevažiuos. Reiškia, tam senam, kuris negali važiuoti, bus daugiau vietos. Oh my god, nulis IQ. Mane užtrigerino. Kai savo sakinį žmogus pasako realiai ir atsakymą ir nesuriša. Nesuriša tiesiog. Pasiklausom šito idioto dar kartelį. Nu, duok savo atsakymą, blėt. Atsižvelgti į visus miestiečius, ne tik į pėsčiuosius. Čia ką kolegos minė, kad labai gerai, susiaurinsim, humanizuosim. Galbūt važinėti su paspirtukais jaunam žmogui, bet žmogus, kuris augina vaikus, jisai be automobilio niekaip neišsivers. Todėl vienareikšmiškai mes didinsime bet kokių gatvių pralaidumą. Tuo pačiu netgi sieksime, kad Vilniuje atsirastų didelio pralaidumo transportas. Mūsų siūlymas buvo monoreilas. Monoreilas būtų greit. Jis mimo padarė. Jis padarė mim. He did a mim. Simpsons monorail. Jis mano mėgstamiausias politikas. Monorail. Ar čia tas buvo? Blet, čia ne tas klipas. Jo, šitas. Va, šitas. Šitas serija prisimenu, kur ten, jis tos tris miestus, kur parodė, realiai jis jo, ten padarė monorail, bet ten tragedija buvo ir sugriuvo jie visi. Bet ta prasme, monorail. Ok, seni, nice. Tai dūmo transportas. Mūsų siūlymas buvo monorailas. Monorailas būtų greitas, koncentruotas. Ir pakankamai ekologiškas būdas užtikrinti viešojo transporto infrastruktūrą mieste. Kitas dalykas, tai
Mes siūlome pasikliauti dirbtinų intelektų, reguliuojant sankryžas ir ne tik sankryžas, ne tik šviesoforus, bet ir keisti kelių ženklus ir ženklinimą. Tas irgi yra įmanoma ir tai yra įgyvendinta keliuose Europos ir pasaulyje. Laikas baigęs, viskas. Tas veikia ir tas tikrai sumažina. Gerai, ačiū replikos. Ponas Majauskas, ponas Raskevičius. Taip, prašau, pradėkime nuo jūsų. Gerai, kokios būtų replikos? Pamiršau vardą. Tas plikas, jūslės, patarimai, kad optimizuoti gatves, optimizuoti viską, optimizuoti kelius, optimizuoti viską, neveikia, nieko. Eik programą kažkokį paruošk. Sekdys, net neprisimenu, ką pasakė, man atrodo lygiai tą patį, reikia optimizuoti, reikia padaryti. Ok, Majausko atsakymas neblogas, geras. Raskevičiaus geras, skirtingos labai pusės. Sinica, pradžia šūdina, vėliau... Pointas unikalus vienintelis buvo, kad mokyklas ir darželius, nu čia bent jau konsistent su jo programa, kai jis nori daugiau mokyklų ir darželių ir visko pastatyti, švietimą šitaip, nu, pagerint, tai reiškia ir keliuose sumažės, nu, transporto priemonių, nes pagrinde, kaip istorija mėsi tyrimų, sudaro, nu, kur veža vaikus. Reasonable atsakymas. Ok, reasonable atsakymas. Šito nepamenu atsakymu. Šitas idiotas mano railą bando statyti. Mažiau Simpsonų žiūrėk, I don't know. Suprašau. Okay. Na, tai teisybės dėlė reikia pasakyti, kad iš tiesų gal nebūtinai visų gatvių susiaurinimas automatiškai buvo klaida. Dalis gatvių iš tiesų galbūt ir gražiai buvo sutvarkyti, okay. Tačiau pati kryptis siaurinti gatves, akivaizdu, kad nepasiteisino ir mes matom reikšmingai išaugusius kamščius tiek aplink senamiesi, tiek esamiesi. Jo, nes nėra alternatyvų. Ir argumentai sakant, kad, na, štai žiūrėkit, avarijų vieno ar kitoj susiaurintoj gatvėj sumažėjo, na, galima ironizuojant pasakyti, kad jeigu būtų iš vis uždaryta gatvė, tų avarijų iš vis ir nebūtų. Aš nežinau, kaip yra Vilniuje. By the way, aš dar kartą paaiškinsiu tą stansą. Jeigu mes tik siaurinsim gatvės, aš irgi netikiu, nu, netikiu, aš žinau, kad nepadės. Tai vat klausimas vilniečiam tada būtų, ar jie dar kažką daro kartu, nu, arba politikams, ar jie dar kažką su kelių siaurinimu daro? Ar jie actually pagerino kažkokią alternatyvą, ar jie padarė kažkokią programą ar panašiai, kad skatintų žmonės eiti, važiuoti ten paspirtukais ar dviračiais? Ar jie pagerino transportą viešai, ar kažkokią alternatyvą darė, ar tik pasiaurino gatves ir galvoja, kad padės. Nes jeigu Vilnius tik pasiaurins gatves ir nieko daugiau nedarys, nu tada jo, tada reikia siaurinimą stabdyti, nes jis neveiks. Va čia va tame yra problemas. Problema, kur man atrodo ir žmonės nelabai supranta, ir politikai nesusišneka, nes nėra tok vieno bendro plano, kurį darysim. O jeigu tas planas būtų, siaurinam gatves ir tada dar 20 kitų dalykų darom. Ten paspirtukus skatinam, tada atsiranda žmonės, o kaip žiemą važinėti? Kelius reikia nuvalyti ir kaip ten yra, netgi tame kanale, kur aš numečiau. Paaiškinimas, kad žiemą be problemų važinėja, bet reikia pasirūpinto. Reikia, kad būtų, nu, tam, ten net porą kartų gali sniegą reikėti valyti ir panašiai, bet be problemų važinėja. Nu, ar daro šalia to siaurinimo? Nes jeigu... Raskevičius, pavyzdžiui, būtų išrinktas ir jo planą darysim. Susiaurinam gatvės, gerai. Bet jeigu viskas kitkas yra blogai daromas, tai neveiks irgi. Tai tada šitoje vietoje jau tada geriau už Majauską būčiau, nes tada jau bent kažką gausim, kas nu, potencialiai padės galbūt. Kodėl debatsų nėra moterų? Nu, nes aigės nekenčia politikos moteris. Šitoje situacijoje, mano seksizmas, kandidatai tokie, nu, tai ką aš to galiu pasakyti. Tai labai rimtai spręsti kamščių problemą mieste. Ponas Raskevičius, prašau. Keli kandidatai argumentuoja. Labas kraujospūdį. Klausimą minėjai grindė argumentu, kad esą siaurinant miesto gatves buvo netvarkomos kitos miesto gatvės. Norėčiau jų paklausti, ar žinote, kiek praeitais metais buvo išleista Atlantai. Tvarkant miesto gatves? Sorry, paklausiau. Keli kandidatai argumentuodami atsakymą šitą klausimą minėjai grindė argumentu, kad esą siaurinant miesto gatves buvo netvarkomos kitos miesto gatvės. Norėčiau jų paklausti, ar žinote, kiek praeitais metais buvo išleista iš Vilniaus biudžeto tvarkant miesto gatves? Ko jūs konkrečiai klausot? Kurio? Mykolo Majausko ir Vytauto Sinicos jie naudojo tą argumentą ir kiek iš tų pinigų buvo panaudota humanizuojant gatves. Gerai, konkretus klausimas. Taip, šau. Su mielu noru. Aš drąsiai ir paprastai galiu pasakyti jums, aš jums pateiksiu atsakymą. Tai buvo išleista nepakankamai. Nes turėjo būti išleista tiek, o suma yra tokia, kad jis turėjo būti reikšmingai didesnė. nežino sumas. Uf. Bando įsivyžninti drago. Biškis sumažinam seksizmą. Aš tau vis kartoju senį. Nu, biškiuką. Nu, nereiktų prikolų. Nu, nereikia tų prikolų kiekvieną kartą. Mes turim Kaune kandidatą, kuris Hitlerį cituoja. Jau geriau Hitlerį cituok, negu, blėt, kiekvieną tavo repliką kažkoks seksizmas. Nu, senį, blėt.
Ne, Hitler irgi nesitoka, aš jokauju. Būtų investuota ne tik į gatves, bet taip pat į viešąjį transportą, į dviračių takų tinklo sujungimą. Ir mano supratimu, tai, kas buvo padaryta, yra akivaizdu nepakankamai, nes šiandien mes turime didelius ir milžiniškus kamščius mieste. Gerai, ponė Sinica, gal žinot konkrečią sumą? Nežinau, kokį tai sudaro procentą. Hitlerį citavo mūsų Kaune kandidatas iš centristų partijos, jeigu nemaišau. Per debatų šią penktanį, kur buvo tai. Tuose išlaidose gatvių tvarkymui, bet Algirdo gatvė 2,5 milijono, grubiai tariant. Krikščionių jo tas. 2,5 milijono, jeigu nepainioju. Ir toliau galima žiūrėti tų visokių vat, pertvarkų, kurios neturėjo prasmės ir kurios visos yra išlaidos į balą. Kaip pradžioje minėjau, tai yra prioritetų klausimas. Pinigai, milijonai, ne šimtai tūkstančių, ne kažkas, milijonai išleisti tiesiog patenkinti ideologinę Laisvės partijos viziją, kad reikia humanizuotų gatvių vietoj to, kad sukurti patogesnes sąlygas visų rūšių transportų. Taip, gal gali apie skaičius. Taip. Gerai, bet Sinica tada mano replika. Kaip tu sukursi visų rūšių transportui, jeigu gatvės bus tokios didelės, pavyzdžiui? Ir nėra vietos visų rūšių transportui. Jeigu visų rūšių transportui, tai, pavyzdžiui, pestiesiams ir dviratininkams, tu turi, pavyzdžiui, 2 metrus arba 3 metrus. Kaip jie sutilps ten visi? Ir kiek žmonių tada važiuos ten? Vienas ir tada antram jau nesaugu bus? Susiaurinus gatvės, tu actually gali tada tą padaryti. Nu, teoriškai bent jau, vėlgi, čia. Aš, man svarbi tik pati ta idėja. Čia, kas praktikoj, nu, suveiks, priklausys, kaip įgyvendins tą, bet vat tas yra. O tai gerai, kur ta tilps tankai? Nesąlygas visų rūšių transportų. Taip, gal gali apie skaičius. Taip. Praeitais metais remontuojant Vilniaus miesto gatves buvo išleisti 25 milijonai, humanizuotose gatvėse buvo panaudoti 9 milijonai, iš jų 4,5 milijono buvo Europos Sąjungos pinigai rengiant dviračių takus. Gerai, ačiū, ponas Lapinskas laukia, prašau. Aš noriu atkreipti kolegų dėmesį, kad Vilniaus miestas nėra vien tik tai centrinė jo dalis. Vilniaus mieste yra vykusi drieka, tai yra faktas. Labai didelė dalis žmonių gyvena aplinkiniuose regionuose, kuriuose, kaip minėta, yra ne keli šimtai, o beveik 800 km nesfaltuotų gatvių, kuriuose nėra nei kanalizacijos, nei vandentiekio. Ir žmonės iš ten bet kokiu atveju matyt važinės individualių transportų. Matyt greičiausiai elektromobilis ateityje. Tai mes turėtume mąstyti apie tai, kad, reiškia, kad turim sudaryti sąlygas ir jiem patekti į miestą. Gerai, ponas Tutkus ir ponas Gerinskas ir baigsim, perėsim prie kito klausimo. Ponas Sekeliūnas dar norės replikos? Ne, prašau. Labai trumpai, replikuodamas į tiek išleista buvo, tai kol tokie biudžetai kaip šiandien rašinėlės, iš 8 metus dirbo su kariuomenės biudžetu, sausumos ir kariuomenės, žinau kaip atrodo biudžetas, o kaip čia parašyta judumų 140 milijonų ir toliau gerėsim tęsins ir toliau, tai prie tokio pateikimo visuomeniai tarybos nariai gal ir gali žinot, reiškia, o visuomenė atleiskit ne. Tai gal biudžetą pateikim normalų, tada visi žinosim. Gerai, ačiū, ponas Gerinskas, prašau. Matyt, nesąžininga būtų skaičiuoti tik tai praeitų metų padarytus darbus. Monorail. Reikėtų Šimašiaus kadenciją skaičiuoti 8 metais. Kitas dalykas, Vytauto, norėčiau paklausti. Buvo skirta 25 milijonai. Jūs paminėjote skaičius. 9 milijonai buvo gatvių humanizavimų. Kiek buvo padaryta paprastų gatvių ir kiek humanizuotų kilometrais? Atsakome, einam prie kito klausimo. Humanizuojant gatves, jos to pačiu yra remontuojamos, gerinama jų kokybė, būklė ir aš jums tos skaičius palaidos mielai pateiksiu. Dabar neturit? Pranka ne. Gerai, ačiū, viskas, einam prie kito klausimo. Didelis galvos skausmas tėvams darželį ir ta problema nesikeičia. Ok, darželį čia dabar kitos klausimas. Kas iš tikro gerai pasirodė, pavyzdžiui, su šituo klausimu? Čia buvo toks, nu, svarbesnis klausimas, daug daugiau laiko skiria, netgi back and forth. Majauskas pasirodė neblogai, Raskevičius pasirodė neblogai. Ir galbūt Sinica, nes jis bent jau originalią idėją pasiūlė, nu, pašnekėjo. Jo, kiti vienas monorailą, blėt, pasiūlė jo, tai. Bet, nu, skaičiau, tie trys bent jau davė reasonable atsakymus. Sinicos idėja neišsprendžia, nu, per maža. Jo, galbūt tai būtų viena kaip iš sprendimo būdų, nu, dalių tipo. Bet jo, nu aš Raskevičiaus pusėj šitoj vietoj. Aš siekčiau to vat idealumo tada jau, tipo, idealiu atveju, jeigu labai gerą tą planą padarai, kaip planuotas viskas ir 10 metų į priekį daryti, manau, jo planas actually transformuoti gali miestą į labai gerą, kaip, nu, Europai turim pavyzdžių. Majausko atvejis, jeigu mes praktiškai suprantam, kad neįgyvendinsim tokio,
idealaus, tada gal netgi Majausko yra geresnis sprendimas kažką praktiškai dabar padaryti ir tiek ir laukti, kol turėsim daugiau proto aigės, bet nežinau. Ačiū, viskas, einam prie kito klausimo. Okay, kitas klausimas. Didelis galvos skausmas tėvams darželį ir ta problema nesikeičia. Kadencija iš kadencijos, Vilnius plečiasi, gyventojų daugėja, bet gauti darželį šalia namų misija neįmanoma. Pasirinkimas privatus darželis arba nutolęs valstybinis. Kaip įspręsti vaikų darželių problemą? Pradėkime nuo pono Lapinsko, prašau. Mūsų atsakymas yra vienareikšmis, tai yra valstybinių darželių tinklo plėtra. Artinant, kaip čia buvo teisingai paminėta, darželius prie jau nutolusių gyventojų, kurie de facto pasirinko gyventi toliau ir tą dalyką tikrai galima daryti. Apskritai, mokyklų ir darželio tinklo plėtra, tuo pačiu tai yra ir bendruomenių stiprinimas, tai yra galimybė vaikam arčiau užsimti ir sportu, ir popamokinė veikla ir taip toliau. Mūsų vaikai yra nusipelnę būti auklėjami pritaikytose darželiuose. Tai yra tinkamose patalpose, su tinkama aplinka, kur gali saugiai išeiti į kiemą, kur gali, reiškia, tarkim, užsiimti kažkokiu tai sportu, žaidimais, būti saugus, žinodami, kad ten nei automobilis užvažiuos, nei ar panašiai. Šiai dienai privatus darželiai dėja, čia yra faktas, yra kuriami kartais butuose, keliuose sujungtuose butuose, vaikai vedami lauką pro mašinų stovėjimo aikšteles į kelių kvadratinių metrų žalią zoną, surasta kažkur netoliese ir taip toliau panašiai. Aš manau, kad vizija turi būti vis tik tai tvarkingų valstybinių darželių ir mokyklų plėtra. Ačiū už atsakymą, Mykolas Majauskas. Na, tai pradėti reikėtų nuo to, kad miestas tikrai turi pakankamai finansinių resursų išspręsti šitą problemą ir tą reikėjo padaryti jau senai. Akivaizdu, kad miestas kaip jaunuolis... Gerai, prašau, maldauju. Gal man jam laišką nusiųst? Nustok sakyt, ką reiktų padaryti taip dažnai ir ką reikėjo jau vakar padaryti. Nustok tos du dalykus sakyt. My God... išaugęs ir sunešiojęs drabužius, tai miestas yra išaugęs ir sunešiojęs esamą infrastruktūrą ir nėra nepakankama sparčiai augančio miestui. Miesto biudžetas yra 1,2 milijardo eurų, papildomai buvo priimtas sprendimas, sudarantis galimybę miestui dar maždaug pasiskolinti apie 150 milijonų, tai pakeistas fiskalinės drausmės įstatymas, kuris sudaro galimybę miestui investuoti į infrastruktūrą, į švietimo infrastruktūrą yra absoliutus prioritetas. Vienas dalykas, kuris turi būti padarytas, tai darželiai turi būti steigiami arčiau namų. Okay. Antras dalykas, kuris yra labai svarbus, taip pat priimant sprendimus, numatyti reikalavimus vystytojams, kai vysto kvartalus automatiškai privalėtų numatyti darželius valstybinius, taip jog jie būtų įrengti tose teritorijose. Ačiū, toliau okay. Tomas Vytautas Raskevičius. Vėl, čia nebuvo blogas atsakymas tą klausimą. Mam, iš tikrųjų, Majauskas rodosi biškai geriau tokiam formate, ne? Nes kai jisai kalbėjo vienas prieš vieną su žmogum, kurį gali pulti arba iš karto challenge'inti, biškai kitaip pasirodė. Čia, kai tik savo poziciją gal išsako tam tikrų klausimų, ir nu, realiai daug ko, jis kol kas gan neblogai, tipo. Ir esmė ta, kad, blėt, kas yra išrenkamas? Raskevičius, nu, Majauskas yra išrenkamas. Aukštas gražus, kaip sakant. Visiems pohų kaip debatuose pasirodys jisai, nu, didžiausiai daliai balsuotojų. Ir jis negėjus, kas pasirodo irgi yra labai svarbu. Tai turbūt vienas iš tų, kur turi šansų tikrai. Anyway. Kavičius, kaip įspręsti vaikų darželių problemą mieste? Pradėsiu nuo skaičių. Praėjusiais metais valstybiniuose darželiuose Vilniaus mieste buvo daugiau negu 400 laisvų vietų, o 80% vaikų gavo vietą pirmų pasirinkimų tėvų prioritetų. 2015 metais Vilniaus darželiuose trūko daugiau negu 2000 vietų. Šita problema buvo išspręsta įvedant 100 eurų kompensaciją privatiems darželiams ir sukuriant skaidrę registracijos sistemą. Nors, pavyzdžiui, savivaldybės skiriami valstybiniams darželiams išlaikyti kaštai dramatiškai augo iki 70 milijonų šių metų suplanuotame biudžete, kompensacija privatiems darželiams nekilo. Viena vaiko išlaikymas valstybinėme darželė per mėnesį kainuoja savivaldybei 235 eurus, privataus darželio kompensacija 100 eurų. Mūsų tikslas ir prioritetas yra darželinuko krepšelį suvienodinti, užtikrinant galimybę, kad tėvai turėtų pakankamas finansinės paskatas leisti savo vaiką tą darželį, kuris yra arčiausiai namų, okay. O privataus ugdymo įstaigos dažnai užtikrina ne tik tinkamą kokybę, bet ir mažesnės grupės. Gerai, ir Raskevičiaus atsakymas irgi labai geras. Ir netgi geresnis už blėt. Man, nu čia šališkas atrodo, nu, bet jis patikė ir skaičius. Dar labai konkrečiai patikė ir labai konkrečiai pasakė, ką darys, kad tą problemą išspręs. Majauskas biškai buvo
tokie platesni biški. Nu, kaip būtų, atsakymai abiejų geri, tiesiog aš labiau į tą pusę linkstu. Okay. Bet atsakymai abiejų geri, sure. Okay, toliau. Klausinis, prašau. Mūsų vizija radikaliai priešinga. Jeigu čia norima perkelti Laisvės partiją krepšelio principą iš universitetų ir mokyklų ir į darželius, tai mes matom kaip tik priešingai. Savivaldybės atsakomybė yra užtikrinti darželio paslaugos prieinamumą Vilniaus gyventojams ir visoje teritorijoje ir geriausiai kuo arčiau namų. Ir čia neišvengiamai reikia rinktis tarp nuolatinio kompensavimo privačių darželių lankytojams pavadinkim ir naujų savivaldybės finansuojamų darželių statymo. Kiekvienais metais ir diskaičiai Vilnius išleidžia 8,5 milijono toms kompensacijoms po 100 eurų tevams, kurie leidžia vaikus į privačius darželius. Šiemet, kaip suprantu, dėl infliacijos dar iki 120 didins tą sumą. Nesunku paskaičiuoti, per kadenciją susidaro 40 milijonų. Vienas darželis pastatyti kainuoja apie 3 milijonus. Ir iš esmės tai reiškia, kad Vilnius metai iš metų valdant Šimašiui renkasi leisti pinigus, na, pavadinkim nuomai, vietoj to, kad pastatytų savo ir sudarytų žmonėms sąlygą to, ko jie iš tikrųjų labiausiai nori, tai yra vaikščiot leisti vaikus į valstybinius darželius. Iš esmės, tam pinigų turėdami, tiesiog tiždami problemą kiekvienais metais po kilimų, mokėdami kompensacijas už privačius darželius. Valdas Tutkus toliau, prašau. Nu, vidutinis atsakymas. Netragiškas, bet vidutinis. Čiūjų. Ok. Manyčiau, kad mažai kas įsivaizduoja, ką reiškia 1,2 milijardo. Aš įsivaizduoju, nes kada buvo kariuomenės vadu, mūsų biudžetas buvo 3,5 karto mažesnis. Ir pirkom ir pabuklus, ir lėktuvus, ir taip toliau, ir taip toliau. Pirmas, darželiai, lygiai kaip ir mokyklos, turi būti orientuotas labai aiškiai į rajonus. Jau minėjau, reiškia, apie nutolusius, bet ir kitus rajonus. Labai malonu, kad dabar gauna daug vietų, mano anūkė laukia 3 metus, kur galų gale gavo kita miesto gale. Antras momentas, bendradarbiavimas tarp savivaldybės ir verslo. Pas mus šiandien yra, reiškia, kaip tas, reiškia, miesto plėtros planas, yra, reiškia, atiduodami rajonai plėtrai, nes miestas turi būti plėstis ne į aukštą, ne į tankinimą, o į būtent į šitą. Ir atatinkamai su verslu reikia tartis, kad vietoj arba sumažinus infrastruktūros mokestį, kuris beje Vilniuje yra didžiausias, būtų įsteigta ir būtinai infrastruktūra. Tai yra ir darželis, ir mokykla, ir viskas, kas yra reikalinga. Tokiu būdu ir aišku, iš biudžeto atleiskit, irgi reikia statyti. Sėsk du. Ponas Skevičių replikuoti. Aš į Vytauto Sinicos. Tai vėliau tada, ponas. Na, jis Laisvės partiją paminėjo, tai aš norėčiau sureaguoti. Gerai, tada trumpai. Tai aš gerbiu jūs, Vytautai, kaip ideologinį oponentą, bet būtų labai gerai, kad mes ne tik emocijomis ir ideologijomis, bet ir faktais. Jūs minėjote, kad esą proteguoja Laisvės partija verslo interesus. Tai tiesiog trumpai skaičiais. Per nuo 2015 metų Vilniuje renovuoti 5 darželiai, 6 moduliai pastatyti prie lopšelių, naujasis pavyzdys Bajorėlis darželis Bajoruose, o šiuo metu yra projektiniai pasiūlymai paleisti 6 darželiams. Tai būtų gerai susipažinti su skaičiais prieš kalbant vėjų seteriją. Nice, blėt. Ką dabar Sinica? 3 sekundžių ir 1 sekundę dar liko atsikvėpti ir pažvengti. Nice. I like it. Man patinka. Pasiūlymai paleisti 6 darželiams. Tai būtų gerai susipažinti su skaičiais prieš kalbant vėjų seteriją. Prašau, ponia Sinica. Nice. Vėjų. Čia lygiai ta pati situacija kaip su gacijom. Aš neneidžiu, kad bent kažką Vilnius daro ir dėl tą kryptimį, kurią reikėtų, bet tie pinigai, kurie yra skirti kompensacijoms leisti vaikus į privačius darželius, galėjo būti skirti tenkinti tą didžiulį poreikį, kuris vis dar egzistuoja. Yra didžiulis poreikis darželių, kuris iki šiol nėra patenkintas, kad ir ką Vytauto minima statistika sakytų. Pilaitėje, pavyzdžiui, nuo 11 metų yra laukiama 2 darželių, laukiama ir iki šiol nesulaukiama. Ir daugybėje vietų taip yra. Bajoruose, pavyzdžiui, laukiama galimybės, kad vaikai galėtų eiti į darželį lietuvių kalba. Tai šitas klausimas lieka neišspręstas, visi pinigai į kompensacijas yra pinigai nepatikti. Jeigu bus daugiau replikų, okay. To, kaip pasisakys visi. Aš žinau, kiek čia kiek geras atsakymas buvo. Kolautas geras. Nu, blet, pats ir kolautas, aišku. Aš nežinau, kiek pinigų reikia, žinai, kad pastatyti darželį ar panašiai, ir koks biudžetas yra. Jeigu tu turi biudžetą ir, nu, tik tiek gali padaryti, tai padarėjai. Nu, tipo, ar tu negali daugiau. Tai čia atsakymas, reikėjo daugiau padaryti tais pinigais, kuriuos turi, ir tada išvardinimas, kad žiūrėk, bet ten dar laukia, arba ten dar nėra, nu, tai ką čia paneigia. Tai jo, mes suprantam, tai o iš kur mum pinigų gaut, nu, tipo, tiek, kiek turėjom mes padaryti, nu, tipo, jo, čia toks.
Abu iš savo mato, vat vienas galvoja, kad už tuos pinigus turėjo daugiau būti padaryta ir tam aš daug sako. Kitas sako, kad nu, kiek galėjom, mes tiek ir padarėm ir visai nemažai padarėm, tai nu, čia jau kaip vertins. Ramojus Girinskas, prašau. Taip, tai ką norėčiau pasakyti. Mūsų planas labai paprastas. 4 metai, 4 darželiai. Kai yra 3 milai? Darželis tai yra socialinė... Kai yra 3 nuliai? 3 tūkstančiai, tai kai yra nu, 6 nuliai, nu, jo, taip. Slauga ir taip, sorry, priklausiu šitą. 4 darželiai. Kitas dalykas... Kaip jis pradėjo? Mūsų planas... Girinskas, prašau. Taip, tai ką norėčiau pasakyti. Mūsų planas labai paprastas. 4 metai, 4 darželiai. Kitas dalykas... Tai čia mažiau negu jie, kad... ...socialinė paslauga ir tai privalo būti nemokamai. Nu, baigėme mes vėl skirstyti savo vaikus į privatų darželį vedant, į valstybinį. Liktai tas, kuris į privatų darželį eina, jisai kažkuo tai geresnis, išskirtinesnis, bus protingesnis ir ateitys jo šviesesnė. Nu, šiaip nepatogus sėdėti. Mes grįžime vėl prie visuomenės sluoksniavimo ir tos pasibaigs ta mūsų demokratija. Kaip išspręsti greitai, efektyviai ir pigiai? Labai paprastai. Matome, kad bent jau miegamosiuose rajonuose darželiai yra tikrai perpildyti. Pastatykime priestatus. Prašau, 1, 2, 3 pastatome priestatus, ne konteinerius, kaip dabar padaryta. Ir mes jau turime daugiau vaikų, kurie sueina į tą darželį. Kitas dalykas, galima padaryti netgi priestatus prie mokyklų. Mokyklos didžiaja dalimi šiandien yra neužpildytos Vilniuje. 1 aukštą galime skirti darželiams. Ačiū, ponas Sekeliūnas, prašau. Na, ši paslauga yra vieša paslauga ir dėja jinai per šitą kadenciją buvo privatizuota dalinai ir aš manau, šitą dalyką reikia tikrai stabdyti ir užbaigti. Maža to, čia yra ir milžiniškas interesų konfliktas, nes, kiek žinau, Landsbergių šeimos, reiškia, verslas yra švietimas, tame tarpe ir darželiai, ir čia yra ir korumpavimosi elementų daug. Nu, Landsbergio neturim, neatsakysi su jums. Tai yra... Nežinau, partneriai koalicijos ar panašiai gal galės pakomentuoti, kaip jie vertina. Kam konkrečiai, jeigu turit sakyti? Ponui Raskevičiui galbūt, nes koalicijos partneris, kaip suprantu, yra. Taip kad šitą problemą reikia spręsti, kai kur gal užtenka tų darželių, bet, pavyzdžiui, kai kuriuose rajonuose dėl planavimo, miesto teritorinio planavimo ypatumų nėra numatyta tokių galimybių, nekalbant apie jau nelemtą į Perkūnkiemį, bet ir Šnipiškės, reiškia, viskas yra užstatoma dabar nauja kūrėja. Šnipiškėse Šnipštas? Darželių čia tikrai trūks Šnipiškėse, todėl tie sprendimai turi būti savivaldybės pastangomis. Turto bankas, pavyzdžiui, turi patalpų, kai kur centre galima taip pat panaudoti, teikiant tas paslaugas vaikams. Pone Raskevičiu, norite atsakyti už savo koalicijos partnerius? Na, tai Vilniuje yra iš viso 109 privatus darželiai. Nežinau, kiek iš jų priklauso Austėjai Landsbergeniai, bet tikriausiai ponui Jakeliūnui sapnuojasi Landsbergių šeima naktimis. Bet man tik tai svarbu pasakyti, kad 2015 metais, nesant kompensacijos privačiam iki mokykliniam ugdymui, 2000 vaikų Vilniuje neturėjo vietos valstybiniuose darželiuose. Jūs norit grįžti ten pat? Tai kieno čia problema? Vilniaus valdymo ar kieno čia problema, jeigu neužteko... Subalansuoto požiūrį iki mokyklinį ūkdymą. Štai čia koks klausimas yra. Pasilstam. Gerai, palaukit dar 2 replikos. Ponas Majauskas, tada ponas Lapinskas, prašau, ilgai laukit, prašau. Na, man atrodo, kad neteisinga kryptis yra priešinti vaikus ir priešinti tėvus, ar čia valstybinis, ar privatus yra geresnis, ar vienam ar kitam turėtų būti suteiktas prioritetas. Mano supratimu, valstybė ir šiuo atveju sostinė turi užtikrinti galimybę vaikam eiti pasirenkant ar nori į privatų, ar nori eiti į valstybinį. Tuo pačiu, be jokios abejonės, miestas turi įgyvendinti esminis investicijas į valstybinių darželių infrastruktūros plėtrą ir kol bus užtikrintas sėkmingas įgyvendinimas, turi finansuoti vaikų ėjimą pagal poreikius ir į privačius darželius. Tą dabar daro ir tą turėtų daryti toliau. Na, ačiū, ponas Lapinskas, ir baigsim. Galėsim perėti prie kito. Aš tai grįšiu prie to paties. Vilniaus miestas išaugo, išsiplėtė ir kadangi savivaldai yra pagal įstatymą pareiga organizuoti ugdymą ir švietimą, tai ir turim tinklą tą optimizuoti taip. Reiškia, privatus darželiai, tarkim, kažkur tai į rajonus jie nepajudės. Turi būti vis tik tai savivaldos sprendimai. Manau, kad čia yra esmė, jo labiau, kad tai ryšės ir su kitom didesnėm problemom, arba didelėm problemom, kaip transportas, tarkim, ir kamščiai. Tai manau, kad be tinklo plėtros mes neapsieisim. O priešinti be abejo nereikia. Tegu savivaldybė padaro bazę, toliau galėsim bendradarbiauti su verslu. Ačiū už atsakymus. Primenu, kad tiesioginėme LRT televizijoje. Ok, kas gerai pasirodė? Raskevičius su Majausku gerai pasirodė. Sinica ir jis nebuvo pasirodė. O šiaip šito klausimu aš nežinau. Ten tų kai kurių, blėt, net nepamenu dabar, jie nieko nepasakė ypatingai.
Šito klausimu pats labai nenusimanau, tai sunku pasakyti. Nu, bent jau savo poziciją konkrečiai, jo, Majauskas Raskevičius jau išdėlioja tokie, nu, čia, I guess, headlineriai ir yra toliau. Vizijos eteryje visuomeninio transliuotojo iniciatyva rengiama diskusijų laida skirta Vilniaus miesto mero rinkimams. Dalyvauja Ramojus Girinskas, Stasys Jakeliūnas, Remigijus Lapinskas, Mykolas Majauskas, Tomas Raskevičius, Vytautas Sinica ir Valdas Tutkus. Valdemaras Tomaševskis dėl ligos neatvyko. Tęsim laidą toliau. Astravo atominė už kelių dešimčių kilometrų nuo Vilniaus centro. Ar sostinė pakankamai pasirengusi galimos nelaimės atveju? Kaip apsaugotumėt miestiečius? Pradėkime nuo pono Majausko. Prašau. Tai mano supratimu, tai iš tikrųjų yra... Kaip suformavo klausimą dar? Nepakankamai pasirengusi galimos nelaimės. Už kelių dešimčių kilometrų nuo Vilniaus centro, ar sostinė pakankamai pasirengusi galimos nelaimės atveju? Kaip apsaugotumėt miestiečius? Pradėkime nuo pono Majausko. Ar sostinė, okei. Okay. Žiūrim. Tai mano supratimu, tai iš tikrųjų yra labai svarbus klausimas ir jam buvo... Kodėl nekorektiškas klausimas? Ir tik tai... Kai, normaliai klausimas. Įvyko Rusijos karo veiksmai Ukrainoje, mes rimtai susirūpiname apskritai civilinę saugą. Ir ar saugus yra sostinės gyventojai. Tai šioje situacijoje, mano supratimu, labai svarbu yra bendradarbiauti su vyriausybe ir užtikrinti gyventojų civilinę saugą. Šiandien nėra pakankama infrastruktūra ir todėl į ją reikia investuoti, reikia peržiūrėti esamą ir dirbti kartu su vyriausybe taip, jog būtų užtikrinta visų sostinės gyventojų apsauga. Viskas? Taip. Ačiū, ponas Raskevičius. Civilinės saugos klausimai aktualizavosi ne tik dėl Astravo monstro iškilusio Vilniaus pašonėje, bet ir dėl geopolitinės situacijos. Tai man atrodo, kiekvienas vilnietis turi žinoti labai aišku atsakymą, ką aš asmeniškai daryčiau kritinės nelaimės atveju. Bet mes, žmonės, kurie naudojasi informacinėmis priemonėmis, naudojasi internetu, tokią informaciją surasime nesunkiai. Čia miestas turi visų pirmiausia atsakyti, ką jisai darys ir kaip padės tiems žmonėms, kurie yra reikalingi pagalbos. Visų pirma, turi būti sudaryta iš aiškus sąrašas ir algoritmas, kaip bus padedama negalę turintiems žmonėms, slaugos namų gyventojams, kurie patys savimi krizinio atveju pasirūpinti negalės. Antras prioritetas, kas turi būti padaryta, aiškios instrukcijos algoritmams tiems žmonėms, tiems savivaldybėms, darbuotojams, kurie rūpinasi ne tik savimi, bet ir nuo jų priklausančiais asmenimis. Tai ligoninių personalui, vaikų darželio auklėtojams, nes jos kritiniu metu atsidurs fundamentalioje situacijoje. Ar aš turėjau rūpintis savo vaikais, ar turiu rūpintis vaikais, kurie yra šalia manęs. Ir trečias dalykas, ką reikia daryti saugos srityje, tai susitarti aiškiai su nevyriausybinėmis organizacijomis, kaip dalinsimės atsakomybę kritiniu laiku. Gerai, jūs galite sakyti, ką norit. Raskevičius žiauriai gerai debatuose pasiruošęs ateina. Šitam ypatingai gerai. Čia turbūt jo geriausias pasirodymas ever. Jis aišku, nu jie apgalvoja, jie visi turėjo laiko labai aiškiai pasiruošę tiem klausimams. Suformuoti savo pozicijas ir, nu, kad jas galėtų išsakyti. Ir čia toks formatas, aišku, reikia ten pakritikuoti gal kitą, atsakyti paskui, bet tu turi minutę skaityti, atsakyti ir savo poziciją išdėstyti. Ir Majauskas beje irgi, bet šito klausimu gal biškai silpniau, bet Raskevičius į tą minutę sutalpina žiauriai daug ir žiauriai konkrečiai ir su skaičiais kituose klausimuose ir nu, jis labai gerai savo poziciją, labai užtikrintai, iš tos pusės jis pasirodo labai gerai. Nu ja, Majauskas, jo nebuvo blogas atsakymas, bet šito klausimo nebuvo labai geras, prieš tai buvo biškai geresni, bet Raskevičius kol kas visuose klausimuose krašinas tą atsakymą. Ir apgalvotas, ir žino, ir gerai suformuotas atsakymas, ir išdėsto daug tuščių žodžių praktiškai ne vieno. To, kur pilsto kažką, ar tipo nes minutę, bet kas galėtų pašnekėti, bet į tą minutę sutalpinti tiek daug, ir čia tris punktus, gan gerai juos artikuliuoti, paaiškinti. Kiti nemoka šito, kiti nepadarė šito. Ir man gaila, kad, blėt, jis gėjum kurva gimė. Ir dabar vien dėl to jo 9% balsuotojų net nebalsuos, nes taigi gėjus, blėt. Kaip aš to nekenčiu? Anyway. Kas laimi pagal apklausas į Vilniaus merus? Aš iš tikrųjų nemačiau, tik vieną akim pamačiau. Pradžioj, prieš visus debatus, lygtais buvo Zuokas, tada šitas Benkunskas, kaip jau ta pavardė, tada Majauskas, tada Raskevičius, atrodo, ten buvo gale. Dabar atrodo Majauskas, tada Zuokas, Raskevičius, tai yra Ratkevičius, pasakiau, Raskevičius vis tiek gale, anyway. Bet man atrodo, Majauskas dabar lygtais lyde buvo, I'm not sure. Bet jo, nežinau, nu blėt, kaip įdomu būtų. Pamatyti dvi
alternatyvias realybės, žinai, kaip juos plajautintų? Majauskas ir tada Raskevičius. Kaip, vat, nes aš labiau palaikau Raskevičiaus pozicijas, bent jau šitais vat klausimais, bet aš dar kartą pakartosiu, aš nemanau, kad Majauskas būtų tragiškas. Gal nebent pirmais metais arba dviem, kol pramoktų. Ir čia, I don't know. Čia tas buvo, kurį aš mačiau prieš debatus. Jo. Kur Laudemi, kur parašiai, kad Zuokas pirmas, tai aš tą mačiau prieš debatus. Čia buvo dvi savaitės atgal gal. Jo, tada buvo Benkunskas, tada Majauskas, jo. Tai tar sakiau. Bet tada, kur aš mačiau dar kitą? Ai, ne, man čia Discord'e šiandieną parašė. Pradėjau kelias tyrimus, bet žiūrėjau kelias laidas. Labai įdomiai susižiūrė rinkiminės diskusijas. Nori šoko rinkiminė tematika. Ai, ne, ne, čia ne Polas buvo, aš jį sumaišiau. Bookmakeriai odzus duoda, kad Majauskas 2,2 koeficientas, Zuokas 2,8, Benkunskas 3,75, Raskevičius 5. Sorry, aš jį sumaišiau, čia ne Polas buvo. Tai aš Polą tik vieną mačiau, tą, kur ir tu matėjai. Jo, jo. Šį čia aš bookmakerių rezultatas, pagalvojau, kad čia Polas kažkodėl. Nežinau, kas yra tiksliau, ar bookmakeriai, ar polinimas iš tikro. Čia irgi turbūt geras klausimas. Gerai, sorry, žiūrim toliau. Sostinė, pakankamai pasirengusi galimos nelaimės atveju, atsako Vytautas Sinica. Tai kalbant apie nelaimę apskritai, nebūtinai Astravo, bet ir karo atveju, Vilnius yra labai sudėtingai situacijoje esantis miestas, iš esmės dėl reliefo ir gatvių tinklo. Faktiškai neevakuojamas ir šitoj situacijoje reikia žiūrėti pirmiausia, kaip galima užtikrinti saugumą pačiam mieste žmonių. Tai yra pirmiausias lėktuvių klausimas. Beje, sorry, Zuokas, kad bus back yra labai didelis nešansas, ne? Jūs čia taip kalbat, bet kad jisai bus išrinktas, čia yra gan didelis šansas. Gal net most likely šansas. Tu čia galit pyktis, nu, kiek norit, bet, nu, tai yra realybė, čia... O kas už ką balsuotų, čia jau kitas klausimas. Dėl slėptuvių norisi akcentuoti todėl, kad praėjusią kadenciją, čia prasidėjus karo ir iškilus tam klausimui, buvo daug melo, sakyčiau, ir iš savivaldybės, ir iš vyriausybės apie tai, kad Vilniuje yra daug slėptuvių ir miestas pasiruošęs ir galima užtikrinti gyventojams šitą galimybę. Tokios galimybės nėra faktiškai, slėptuvių yra labai mažai, o kas dažniausiai... Neišskirius mano rusys. ...kolektyvinės apsaugos statiniai, kas iš esmės yra kaip tik susibūrimo ir tobulų taikinių atakų atveju vietos. Kas ir nutiko Mariupolyje, pavyzdžiui, į tokius pastatus, į mokyklas, į teatrus ir panašiai susirenka labai daug žmonių, bet jie nuo to ten netampa saugus. Ir būtent į tai, bent kol kas, bent nuo karo pradžios, vienareikšmiškai galima konstatuoti, į šituos kolektyvinės apsaugos statinius, kaip neva jį išeiti žmonėms apsaugoti, yra orientuojama politika ir komunikacija. Pamaitinu, žinai, viską. Labai pavojinga. Saugu, saugu. Ačiū, ponas Tutkus, toliau, prašau. Kompleksas, minutės tikrai neužtikrė. Ble, jūs matėt šitą, ble, aš net nežinau, mačiau šitas nuotraukas, kur kurva Mariupolį, jo ten buvo, kur rusiškai užrašė, nu, didelių šriftų, tipo, nu, nežinau, kaip užrašė dažais, gal ten dėti, kad, tipo, vaikai ir susprogdino, nahui, tą ten bažnyčią buvo, atrodo, ar mokykla, ar kas ten buvo, ar kažkokias centras kažkoks, nežinau, mačiau tą before after, ten kažkokį video, man atrodo, žiūrėjau, ble, kaip žiūriu iš tikrųjų, nu, na, teatras buvo jo. Užrašė dėti ir, nu, tu turėjai matyti ir tiesiog susprogdino, na, bybį dėjau. Kenu aš žiūrėjau? 10 sekundžių interpas. Ar Real Life Lore ten dar apie tai video, aš dabar galvoju. Jo, jo, šitas buvo. Šitas buvo, kurie lygino satelitų fotkes. Priežinai ir po, ir, nu, tiesiog čia. Man nepatinka dažniausiai įvairūs tokie video, bet, nu, nes jie labai šališki būna dažnai. Kur čia buvo tas? Nu, bet šičia nelabai pasiginči, nes čia satelitų fotkas rodo ir tiek, žinai. Va, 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 šitas. Pažymėjo, ble, dėti iš abiejų pusių viską ir tiesiog susprogdino, liko užrašas. Žiaurūno. Gerai, žiūrim toliau, sorry.
Reiškia, pirmas dalykas, reiškia, krizė kokia, ar karo, ar atominės, ar evakuot, ar slėptis ir taip toliau. Tai turi būti visuma, reiškia, sistema atstatyta, kuri yra sugriauta. Pirmas dalykas, turi būti apskaitytos atgal jau egzistuojančios slėptuvės. Antras momentas, turi būti įvertintos būtent inžinieriai. Žiūrėkit, Orgijau, Pokis, gal norite Discordą prisijungti ir pasiginčyt? Tipo, nuomonės galim sakyti, bet kai tą savo nuomonę sakai atakant kito, tai turbūt nelabai taktiškai jau gauna, žinai. Nes, nu, toks jau polimas gaunasi. Jis pasakė beveik 100% Zuokas bus back, o tu tada parašy beveik 100%, kad smegenyse neturi nei vienos lastelės. Čia nebuvo tavo nuomonė, čia buvo, nu, tavo ataka buvo jau. Tai, nu, nuomonę gali turėti viską, nu, tiesiog, bet nereikia pulti, tipo, ir viskas gerai bus. Nes šiaip pas mane, sakau, yra pilna ir čia mes visi straglinam su to, nes natūralu yra pult, bet nu, tipo, it's fine, guys. Ir aš puolu, kai vatnikas koks ateina ir mane užpisa, tipo, neišvengiamai tas tiesiog reikia biškį sumažinti. Žiūrėk, nuomonę tu būtum pasakęs, jeigu būtum pasakęs beveik 100%, kad tie žmonės neturi nei vienos lastelės smegenyse. Bet tu pavertė tą asmeniškai, kad smegenyse neturi nei vienos lastelės. Čia jau ataka tiesiai konkrečiai tam žmogui parašiai. Tai čia yra skirtumas. Ir čia yra ataka. Jau nuomonė, bet ataka irgi. Inžinierinė prasme, reiškia, tai yra požeminiai parkingai, vienas žodis, tas, kur yra įmanoma. Ir ką tu man, grinai. Turi būti sudaryti mėgantis kontraktai pagal NATO principą standing contracts dėl panaudos, dėl maisto tiekimo ir dėl paslaugų tiekimo, esant poreikiu žmonėms slėptis. Taip pat su transporto priemonėm, esant poreikiu žmonės evakuot, nes labai skirtingi reikia momentai. Turi būti sudaryta, gražintas atgal, nes buvo toks planas, kas kur eina, kur surinkimo punktai ir kur išvažiuoja. Ir nustatytos vietos galų galia į kur nuvažiuoja. Gerai, čia nebuvo blogas atsakymas, ne? Kaip aš jį išgirdau, nu, gal neišsamus viską, bet čia nebuvo blogas atsakymas ir nelabai ten paminėjau, čia labai akcentavo tą evakuaciją, planą konkretų, žinai, ir panašiai. Čia nebuvo blogas atsakymas. Ok, sure. Tai galėčiau kokią valandėlę ir būtų viskas parkoj. Ačiū. Aš tikrai išmanau. Ačiū ir už minutę, toliau Ramojus Grinskas. Gal jis iš tikro šitam reikalį išmano? Nes sako, valandą aš nekeičiau ir tą atsakymą pirmą davė vienu klausimu, kurio išmano. Tai čia galbūt užminė man tos sferos, kur tikrai žmogus išmano. Kas jis prieš tai buvo? Jūs, man atrodo, minėjot. Jis kažką prieš tai dirbo, kažkokį prieš tai darbą turėjo. Tai gal tikrai tame išmano. Bet čia nebuvo blogas atsakymas. Ir turbūt evakuacinį planą labai konkretų paruoštą, nu, su transportu gal karininkas buvo. Okay. Ajo, make sense, kai jis tokį dalyką žinos, tada išmanys. Okay. Reikia duoti kreditą, where credit is due, I guess. Okay. Nes, nu, jis daugiau nieko kitko neišmano, bet, pavyzdžiui, šitą punktą gali lygiai kiti kandidatai, nu, pavokti ar paskui pritaikyti ir atsižvelgti, tai, tipo, galima pasimti iš visų geras idėjas, žinai. Čia turbūt tikrai gera idėja, turėti konkretų planą, kad jeigu reiktų evakuoti, kad būtų iš karto aiškus planas, o ne tuo metu. Blet, mums reikia evakuoti, kur autobusų galima, nu, tipo, jeigu planuosi krizės metu jau, you failed, žinai. Pasiruošimas tas konkretus, ačiū, būtų naudingas paruošti tokį šiūr. Jeigu dabar neturim tokio asiuminsiu. Tai turbūt geriau, kai Valdas Tutkus nepasakysi, kai buvęs generolas, tai jisai žino šios dalykus. True. O ką tu? Mes ne... Žiūrėkit, bet jeigu aš turiu vieną, kaip evakuot žmonės, tai monorailas. Pastatom monorail ir tada tiesiog visi sėdi ir važiuojam ratų monorailu ir ką, pataikys man raketą į judantį taikinį? Ne, monorail, žinai. Programoje esame tai numatę, tai pirmas dalykas, ką mes siekiame, tai galėti civilinę saugą mokyklose. Mokyklose jau nuo pat mažens vaikai privalo žinoti, ką daryti vienos ar kitos nelaimės atveju. Kitas dalykas... Ne. Iš dalies gal aš nežinau. Aš su šito... Yra šūdina situacija, kai tu turi Amerikoje mokyti vaikus, ką daryti, kai aktyvus šiuteris yra mokyklai. Ble, čia yra trauma jau net neatsitikus traumai. Ir yra tragedija. Aš nežinau, kiek reiktų vaikus dabar mokyti ir, nu, bauginti. Man atrodo, čia suaugę turi tom pasirūpinti. Kad jeigu jau atsitiks taip,
tada mes, nu, labai aiškiai vaikus, nu, padarysim kažką, ką reikės, evakuosim dar kažką. Pačius vaikus bauginti tokiais apmokymais ir panašiai, kad jie tikėtus tokio, nu, ne tik tikėtus, bet, nu, netgi į jų pasaulį introducinti tą, nežinau, kiek sutinku su tom. Bet nežinau, čia ne mano sritis, aš nežinau, mano sentimentas toks, aš jaučiu taip, kad nebūtų pati geriausia idėja. Kad tipo tą reiktų palikti saugusiems išspręsti už vaikus. Mes esame įsteigę civilinę saugos savanorių organizaciją. Ta civilinių saugos savanorių organizacija veiks bendruomenėse. Bendruomenėse jie susikurs ir žinos, ką daryti kiekvienai bendruomeniai. Vilnius yra labai didelis miestas. Kaip ir sakė, teisingai evakuacijos čia paprastai nepadarysi. Geležinkelis nepajėgs, magistraliniai keliai užsikimš. Siaurinamos gatvės prie to tikrai neprisidės. Kitas dalykas, norėčiau pasakyti repliką Vytautui Raskevičiui. Jisai pasakė, kad tai kiekvienas žmogus galės, kaip sakoma, pasigūglinti internete. Bet kas bus, jeigu nebus interneto ryšio? Apie šitą niekas nešnekate. Laidinio telefono nebeliko, laidinio radio gerai, nebeliko. Gerai, konkretus klausimas. Ačiū, ponio Raskevičiu, atsako trumpai, prašau. Na, jūs turite ausis, galite girdėti sirenas, jūs turite akis, galite rasti kelią. Ir tikrai manau, kad krizinėje situacijoje jums bus lengviau susiorientuoti negu specialiųjų poreikių turinčiam asmeniui ar vaikui. O aš pasinaudosiu atsakydamas galimybę į repliką, kad Vilniuje nėra kur slėptis. Tai savivaldybė yra paviešinusi kolektyvinę saugos statinių slėptuvių žemėlapį. Aš su Vytautu Sinica galėsiu palaidos to žemėlapį pasidalinti. O Laisvės frakcija praėjusiu metu pabaigoje Seime registravo siūlymą įpareigojantį nekilnojamo turto vystytojų statant didesnius pastatus negu numatytas plotas įrengti požeminės slėptuves. Tikiuosi, prie Seimui pridarus šiam projektui mes visi tapsime saugus. Taip, ačiū ponui Jakeliūnui, prašau. Jūsų atsakymas? Aš manau, tikrai nėra pasirengta, tačiau svarbu labai tos grėsmės nehiperbolizuoti. Nes aš prisimenu pranešimą Ukrainos berods žvalgybos, kad Astrave gali būti teroristinis įvykis. Tai tokių gandų tikrai negalima skleisti, su partneriais Ukrainoje reikia taip pat kalbėti. Bendradarbiavimas su tarptautinė atominės saugos energetikos agentūra reikia labai nuodugniai žinoti, kokia tikimybė yra rizikos, nes tikimybė teoriškai yra maža. Tačiau jeigu įvyktų, mes turim turėti tas logaritmus jau dabar, ne tik sąrašas lėktuvų, bet kur kokiam rajone žmogui arba žmonių grupėms kaip elgtis. Tai aš manau, tikrai reikia tą numatyti. Ir pasiruošus reikia apie švietimą, taip pat mokyklas bendrauti reikia ir gražinti. Blogi tarybiniai laikai, bet ten pasirengimas civiliniai saugai buvo, aš pats prisimenu ir dalyvaudavau, tai kad reikia grįžti prie tų dalykų. Ir karo atveju, ir atominio įvykio atveju, ar kitais stichinių nelaimių, pavyzdžiui, atvejais, taip pat reikia žinoti, kaip elgti žmonėms. Nepaisant to, kad tikybė maža, tačiau jinai yra, reikia būti pasiruošusiems. Ar sostinė pakankamai pasirengusi galimos nelaimės atveju, Remigijus Lapinskas? Ne, nepasirengusi lygiai taip pačiai, kaip ir visa Lietuva. Krizinių situacijų valdymas yra Lietuvos problema. Prisiminkim, tarkim, trūkusi vamzdį ir parą laiko tekėjusias nuotekas į nerį tiesiai nevalytas, dar Šimašiaus valdymo pradžioje, ar tarkim, degusias padangas Alytų. Čia yra ne vien tik tai Vilniaus problema. Atsakymas, jeigu konkrečiai dėl Astravo, dėl radiacinės saugos, tai be abejo turėtų būti planas ir turėtų jisai būti žinomas visiems. Jeigu kažkas pasakys, kad toks planas egzistuoja, tai aš drįšiu teikti, kad šiandien 99,99% vilniečių nežino tokio plano ir net nežino, kur jį rasti. Tai vienas dalykas. Man teko kalbėti su specialistais, tai yra priešgaisrinės saugos ir panašiai. Nežinau kaip jūs, bet jei yra atominis karas, aš noriu iškart pist ir mirti. Eik, ne, seni, mes žiūrėjom, blet, visą streamą, žiūrėjom pasiruošimą, ką reikia daryti. Kaip reikia rūsį langus užizoliuoti, kad nu, dulkės neįeitų. Kaip reikia į rūsį ten, nu, kiek dienų reikia saugotis ir vandens turėti pasiruošus, kaip reikia įeiti atskirą maišą turėti rūbams, ten žirklės turėti atskiras, kad jeigu prireiktų, kaip reikia rūbus, nu, į maišus dėti, paskui ten kur persirengti, mes, ble, čia ruošiamės, tai mes turim panaudoti savo žinias, ble, tai mes čia laukiam atominio brandolinio karo, tu čia... Jūs po to zombis ten patapsi ir depresija susirgsi. Seni, mes Twitch'e jau 10 metų ir Lola žaidė 10 metų. Depresija nieko mums neturi, gerai. Kai prasidėjo pandemija ir mes turėjom mėnesį namie būti, mes buvom užgrūninti jau, nes mes čia po pusę metų namie sėdėm. Nėra tokių
gatavų planų, kur viskas būtų aišku, iš kur imsim techniką, kur judės žmonės, kas padarys. Tokios net ir technikos nėra. Šiandienas drįčiau teikti, kad, tarkim, pavyzdžiui, priešgaisrinė sauga Vilniaus neturi galimybių pasiekti viršutinio aukštų, pavyzdžiui, mūsų dangoraižių. Taip kad klausimų yra labai daug, plano sudarimas ir jo labai didelis, kaip sakant, paviešinimas yra labai svarbu. Tai reikia padaryti. Ačiū. Dar turim, bandom suspėti su vienu klausimu. 10 gerų minučių. Miesto plėtra. Kokią viziją turite dėl miesto plėtros? Tomas Vytautas. Okay, miesto plėtra. Pagrindinė vizija mieste yra 15 minučių miestas. Tai reiškia, kad kiekvienas žmogus per 15 minučių nuo savo gyvenamosios vietos turi pasiekti visas jam reikiamas paslaugas. Vilnius istoriškai vystėsi savo centre, sovietinių laikotarpių kėlėsi į mėgamosius rajonus, nepriklausomybės pradžioje įsikėlė į priemiesčius, nes žmonės norėjo individualių namų. Norėčiau, kad miestiečiai grįžtų į miestą. Miesto tankinimas turi būti didinamas, mieste turi gyventi kaip įmanoma daugiau žmonių, jo aplinkoje turi kurtis atitinkamos paslaugos. Norėčiau mieste kontroliuoti miesto drėką ir skatinti miesto buvusių pramoninių teritorijų konversijas, tokias kaip Vilkvedė, Stoties rajonas, nes tik tada, kai... Ką reiškia drėka? Kai jie sako miesto drėka, ką tai reiškia? Mieste bus daug žmonių, miesto gyvenimas bus kokybiškas su visuojams prieinamomis paslaugomis. Ir geras atsakymas jo. Šiandien pirmiausia dėl įstatyminių priežasčių, bet suvaldomų ir savivaldybė, jeigu jį norėtų, Vilniaus plėtra vyksta visiškai chaotiškai ir taip neturėtų būti. Sakyčiau, kad šiandien jį yra vyriausio architekto Mindaugo Pakalnio rankos ir būtent todėl manau, kad Pakalniui reikėtų trauktis, jeigu tik tai atsirastų politinė valia, pavyzdžiui, mes galėtume tą sprendimą priimti. Vilniaus mieste šiandien vyksta toks chaotiškas tankinimas pagal dažniausiai nekilnojamo turto vystytojų interesą, kur tik galima įdėti naują gyvenamą arba komercinį objektą, o paskui juos neseka socialinė infrastruktūra, kurios tiems gyventojams reikia. Tai štai pagrindinis principas turėtų būti planavimas. Tai, ko dabar nėra, nors formaliai toks dalykas egzistuoja, faktiškai Vilniuje nėra miesto plėtros planavimo. Ir jeigu žiūrėti tą tankinimas ar netankinimas, tai mes būtume labiau ne už tankinimą. Yra vietų, kur logiškai reikia užpildyti erdves ir gali būti nauji gyventojai ir nauji projektai, kvartalai ir taip toliau. Bet apskritai Vilnius yra labai didelės teritorijos miestas ir geriau jau tos teritorijos, kurios šiandien yra laisvos, būtų realizuotos, negu kad kemšama vis tankiau, aukojant kokybę, želdinių plotus taip toliau tose vietose, kurios dabar jau pakankamai tankiai gyveno. Miesto plėtra, kokia jūsų vizija, ponas Tutkus? Pirmas dalykas, be abejo, nes planavimas. Negaliu sutikti su ponu Raškevičiumi dėl tankinimo, reiškia, ir taip mes tankiai gyvenam. Tai yra vystymas, jis turi būti nukreiptas jokių būdų ne į miesto tankinimą, tam, kad nepadaryti iš jo New Yorko, reiškia, ar ką nors panašaus. Ir antras momentas. Bet tai neišvengiama. Čia tipo ne pagal tavo norus, ne? Kaip tu to išvengsi? Žmogus bet koks atvaręs, jis... gal ne bet koks, bet dauguma norėsi centrą, taip visam pasaulyje veikia. Tu čia nebūsi kažkom ypatingas, kad atvažiuos ir jis tada 100 km Vilniui, bet 100 km nuo centro gyvens. Čia perdėjau aišku, bet žinai. Taip nebus tiesiog, kai kurie važiuos ten į provincijas ir panašiai, bet taip tiesiog nebus. Tai tu neišvengsi, kad žmonės centralizuosis, nežinau. Be planuojant, reiškia, nekilnojamo turto vystymą, būtina atsižvelgti tą, ką mes kalbėjom iki to. Visa infrastruktūrinė reikalavimų, mokyklos, darželiai, judėjimas, parkingai, viskas turi būti suplanuota ir tik tada galima duoti leidimą, reiškia, vystyt miestą. Miestas turi būti orientuotas į patriotiško ir istoriškai, kitai patriotiškai ir istoriškai orientuotas. Aš turime šitoj vietoj, kaip pavyzdžiui, Vytys Lukiškio aikštėj, vietoj tų surudėjusių, kaip jie vadinasi, sakė, turi, vienu žodžiu, kažkas kaip kunigaikščiai arba nusipelnusi. Arba siaurin žmonės. O teiskis senamestį, arkliukai. Ačiū. Ramojus Girinskas, prašau, jūsų vizija dėl miesto plėtros. Tai visų pirma, Vilnius turi būti miestas, kuriame gera gyventi. True based. Vienareikšmiškai miesto tankinti nereikia. Nereikia miesto paversti dabar betono džunglėmis, kaip dabar yra daroma. Miestas turi plėstis į pakraščius. O tai kelių nesiaurinimas neverčia miesto betonu? Su miesto centru turi jungti didelio pralaidumo transportas, kaip mano siūlomas yra monoreilas. Vėlgi, plėsdamasis miestas,
vėl nepamirškime ir socialinių paslaugų, tai ir medicinos išlaido, įstaigos, tai no, darželiai. Turi. I'll give him that, jis monorailą pasiūlė, jis turi vieną idėją ir jinai išspręs visas jūsų problemas. Monorail, monorail, monorail tiesiog. Ir mokyklos. Vėlgi... Karas, monorail, mokyklos, monorail. Inovacija, miestas patogus ir subalansuotas. Turi būti subalansuotas ne tik darbas, bet ir laisvalaikis. Rekreacinių vietų didinimas prie tos pačios neries, prie kitų vandens telkinių. Tai turėtų būti prioritetas, kur vilniečiai ateitų po darbo dienos, atsipūstų ar pasivaikščiotų. O jei miestą paversime betonų džiunglėmis, tai nieko prie gero neprives. Miestas dar labiau užsikimš, kiek žmonių dar padidės ir vėl grįšim po 4 metų prie tos pačios diskusijos. Aš noriu paminėti, kad to po kairę pusę operatoriaus kameros barzda yra magnificent, gerai? Ačiū. Stasys Jakeliūnas, prašau, jūsų viziją. Miesto planavimas, kaip ir kitos paslaugos, o čia yra strateginis planavimas, iš tikrųjų miesto plėtra, patekė yra į privačių institucijų ir neformalių darinių rankas, tokių kaip pavyzdžiui Vilniaus klubas, kuriame susiję yra politikai, dešiniai politikai idėja, su verslo magnatais tame tarpe ir nekilnojamo turto magnatais. Ir ten aptariami miesto plėtros dalykai, tenkinant verslo interesus pirmiausia. Problemos yra senos ir gilios, tai yra ir sklypų gražinimo chaotiško, nesuplanuoto. Dabar sklypų savininkai ir plėtotojai lemia miesto plėtrą, o ne miesto, pavyzdžiui, teritorinės plėtros komisija, berods taip vadinasi. Jis yra praktiškai nušalinta, nors ekspertai ten dirba ir turėtų tikrai gerų idėjų, kaip suvaldyti šitą įstatyminį chaosą. Yra kitų problemų infrastruktūrinių ir panašiai, kur nekoordinuojant ir strategiškai neplanuojant, mes atsiriamėm į tą patį. Tai yra transporto problemos, tai yra vaikų darželių ir mokyklų. Farfeitai, čia aš paskatysiu, šiaip kiek atkreipiau dėmesio, tai kai susiaurina Vilnių važiuojamąją dalį, praplatina pėsčiųjų, asfaltas dažniausiai, pėsčiųjų ir važiuojamąją dalį, skiria gal 20 cm pasodintos žalės plotelis. Tai siaurinimas gatvių nėra žalių erdvių išsaugomas, mano nuomonė. Mes teoriškai kalbame, ne, nu, praktiškai aš nežinau kaip, bet teoriškai, jeigu tu atskatini, nu kaip at, praplėti šaligatvį, ten, nu, tos pešiųjų, dviračių, whatever, netame tu išsaugai žalią erdvę. Saugai žalią erdvę, kad nereikia, pavyzdžiui, nu, mašinų mažėje, nereikia mašinų stovėjimo aikštelės, kuri masyvų plotą, žinai, padarys. Nu, čia... Koks įgyvendimas ir kaip pažiūrėsi tą įgės, jeigu tiesiog padarysi tą ir mašinų netiek mažės, tai jo, tu, ar tu labai ten tą žalią miestą padarai, kažin. Bet vat jeigu tu asiumini, kad vat gerai, mažiau mašinų, biškai daugiau žmonių, mažiau stovėjimo aikštelių reikės daryti tada. Ir tas kaip ir, nu, kompensuoja tą asfaltą, kur, nu, nu, I don't know, čia jau būtų geras klausimas iš tikro. Jeigu labai jau tiksliai mėginti žiūrėti, kaip tai praktiškai įsigyvendina. Kai kur gal turės daugiau vietos, ne 2 cm daugiau pastatyti, kai kur gal metrą dar nuo vietos priklausys, kai kur gal negalės auto leisti. Čia depends turbūt, bet nu, nu, daviau tik mintį, kad pagalvoti, kad nu, gali ir kitur ta žalia erdvė susitaupyti, jeigu mašinų mažiau tipo. Problemos ir tie dalykai turėtų būti planingai vystomi ir tikrai netankinant. Centre taip, bet pakraščiuose jokių būdų. Gerai, Remigijus Lapinskas, jūsų vizija. Tai aš noriu tiesiog pasakyti, kad reikia pradėti nuo to, kad miesto dreka yra įvykęs faktas ir su to reikia taikytis. Dreka, mes norime, kad pakraščiai keltus atgal į miestą. Kaip, kokiu būdu, privatų turtą žmonės parduos, mes ir panašiai, kaip mes juos priversim. Antras dalykas, kur jie turi keltis? Į nerenovuotus daugiabučius. 4,5 tūkstančio daugiabučių Vilniuje yra nerenovuotų. Apie tai čia atskira tema reikia kalbėti. Okay. Tai mes į, turbūt į žemesnę kokybę gyvenimo tikrai nepriversim jų keltis. Nauji būtai yra neįperkami, ypač jaunimui. Sumažėja butukai iki 20 kvadratinių metrų ploto, vien tik tam, kad žmogus galėtų įpirkti ir nors kažkur tai gyventi. Vilnius yra istoriškai žalias miestas, užtikyti žalias zonas. Dabar... Įsijungiau Emiliją Strymaną, sorry, ok, atsuks 5 sekundės, nes blastino mane ausis, negirdėjau. Gyventi. Vilnius yra istoriškai žalias miestas, užstatyti žalias zonas dabar esamas. Manyčiau, tikrai negalima, tas žalumas šiandien yra tas minimalus. Todėl manau, kad taip reikia stabdyti iš vienos pusės drieką, reikia nusistovėjusius ryšius tarpusavio tame tarpe su švietimo klausimais, transporto ir kitais, kaip sakant, spręsti tą dvasę, kurią čia atrodo aptarėm. Bet gražinti visų miestiečių į miestą, tai yra nerealu. Tipo,
negražinti su miestiečių miestą, bet nerealu yra ir galvoti, kad netankės Vilniaus centras, tipo, nu ir miestas. Čia irgi nerealu. Tai tas dalykas. Majauskas, prašau. Na, Vilnius... 34 streameriai streamina, ką tu sakai? Vien lietuviai 34. Dešimtuke tokį reitingą sudaro Economist žurnalas. Ir norint patekti į tą dešimtuką, iš esmės reikia užtikrinti, kad miestas vystytų infrastruktūrą taip, jo kokybiškos paslaugos būtų teikiamos arčiau namų. Ir čia galime pereiti prie labai paprastų tiesioginių praktinių sprendimų, tai esamų poliklinikų filialus, kaip šeimos gydytojų kabinetus atidaryti arčiau namų, kaip pavyzdžiui, Karoliniškio poliklinikos šeimos gydytojų filialas yra Pilaitėje. Tai tą reikėtų daryti Kalnėnuose, Verkiuose, Balsiuose, skirtingose teritorijose. Taip pat reikėtų vystyti sporto infrastruktūrą, tai pilnų matmenų futbolo aikštelės, universalias sporto sales, arčiau namų, arčiau bendruomenių, taip kad vėlgi nereikėtų važiuoti per visą miestą. Lygiai tas pats su kokybiškom švietimo paslaugom, tai darželis kokybiškas arčiau namų ir už tai yra atsakinga pati savivaldybė ir galų gale parkai. Parkus reikia tvarkyti ne tik miesto centre, bet parkus tvarkyti reikia visame mieste, taip jog būtų saugu ir patogu mėgautis gamta. Ačiū už Majausko čia buvo, irgi nebuvo pas geriausias atsakymas, bet čia jau Majauskas grįžta prie to, ką reikia daryti, tipo. Bet jeigu mes girdim tada Raskevičiaus atsakymą, trys punktai konkrečiai, ką darys, tipo, dažnai. O Majauskas, ką reiktų daryti? O jau, nieks nesiginčia, kad viskas turėtų būti geriau. Paslaugos kokybiškesnės, viskas labiau optimizuota, kad taip reiktų daryti, nu... Ir vat man to trūksta iš Majausko, tiesiog trūksta, panašu, kai jis nenusimano taip gerai. Ir vat gal išmoks atėjęs, išrinktas, gal, žinoma, jo intencija galbūt labai gera, bet Raskevičius dabar turi atsakymus ir konkrečius, tipo, bent jau, ir tas pasireiškia prie tos debatus ištisai. Ok. Atsakymus dėl plėtros vizijos turim geros pusantros minutės replikom. Kas ai, dreka, ai, išsidrėkia, ok, supratau, supratau. Ponas Jakeliūnas, viskas, baigsim, prašau. Šitoje laidoje nuskambėjo lūkestis, kad Vilnius niekada nebūtų toks kaip Niujorkas. Aš net nemanau, kad priešingai. Aš žinau, kad Vilnius gali būti toks dinamiškas, gyvas ir fainas, koks yra Niujorkas. Ir niekada nepraraskim vilties svajoti, nes svajonės kartais išsipildo. Ačiū, ponas Sinica. Irgi bendro pobūdžio, bet liko nepasakyta. Aš manau, kad labai daug kalbam apie tai, koks Vilnius daugiakultūrinis ir tai tiesa, bet norėtųsi, kad Vilnius savo vizijoje būtų ir Lietuvos sostinė ir kad tai jaustųsi, kad tai būtų akivaizdu miesto svečiams, miesto gyventojams, tiek iš istorinės atminties dalykų, tiek iš senamiesčio išsaugojimo ir jo istoriškumo, o ne stikliškumo ir kitų dalykų. O grįžtant vis dėlto prie turbūt daugiausiai įstraukėlų sistemos, čia šiandien labai trumpai vienas satinys. Jeigu jūs Tomai sakėt, kad 9 milijonus Vilnius išleido gatvių humanizavimui, tai už tą pačią sumą būtų galima padaryti posūkį į Tarandę. Visi Tarandės gyventojai žino, apie ką aš šneku. Tai būtų racionalus miesto valdymas. Tik Sinica gavė 3 balsus, nes Tarandės žmonės, čia jiems buvo peliuot, I don't fucking know. Taip, ačiū, ponas. Ne, aš nežinau, ką tai reiškia, bet tipo, why? Aš Raskevičiu užduosiu klausimą. Ar tapęs meru, jeigu tapsit meru, jūs toliau prezidentausit Vilniaus klubui, ką daro Šimašius, Remigijus Šimašius? Gerai, palikit laiko atsakyti. Olgiau, gali konteksto man daugiau biškų? Aš neįsivaizduoju, kas jis yra. Meras, kuris yra išrinktas, yra Vilniaus klubo einantis pareigas prezidentas. Tai yra uždaras ir privatus klubas, klubo direktorės žodžiu. Jums tikriausiai, gerbiamas ponė Jakeliūnai, labai skaudu, kad jūsų nieks į tą klubą nekviečia. Ačiū už replikas, laikas baigėsi, dėkui visiems dalyviams. Ramojus Girinskas, Stasys Jakeliūnas, Remigijus Lapinskas, Mykolas Majauskas, Tomas Raskevičius, Vytautas Sinica, Valdas Tutkus, kandidatai į Vilniaus merus. Pirmoji diskusija tiesioginėme LRT televizijos eteryje rengiama visuomeninio transliuotojo iniciatyva ir kita kandidatų į Vilniaus merus grupė susirink šešioje studijoje vasario 17 dieną, tuo pačiu metu 18.30 tiesiogiai per LRT televiziją. Ok, bus toliau. Jo, bet kas yra Tarandė? Ar tai yra gatvė? Ar tai yra sankryža? Ar tai yra rajonas? Kas tai yra? Jūs abu tą patį sakot, kad ten žopa, jinai yra priežastis, rajonas naujas. Ok, ten prestižinis rajonas, gan naujas ir ten į jį važiuot šūdas, nes šviesoforų nei ką, tiesiog pusė kilometrų kamščių padarbo. Ok, va, ok, dėkui. Ok. Nu jo, tai čia problema tokia, jo, sure. Aha. Gerai, labai fainas debatas iš tikrųjų buvo. Bet dabar Benkunsko to nebuvo. Gerai, Benkunsko nebuvo, tai šitos galiu ištrinti. Tai yra Skevičius puolė žmonės biškiuką, nice. Čia LRT
Mass debate, taip pavadinsiu. Mass debate vienas gal. Linkas čia. Gerai. Benkunskos nebuvo. Zuokas čia nebuvo. Raskevičius. Iš tikrųjų pasirodė labai gerai. Konkretus ir detalus atsakymai į visus klausimus su gan aiškiu planu. Buvo ir neblogų, neblogų puolimų kitiems. Tarkim, labai trumpai. Gerai. Majauskas. Vienas geresnių pasirodymų. Vis dar trūksta šiek tiek konkretumo tam tikrais klausimais, bet iš esmės neblogai. Sinica. Kelios originalesnės idėjos, neblogiausias pasirodymas. Neblogiausias jau buvo pasirodymas. Tada, blėt, man dabar šitų reikia nesumaišyti visų. Tomaševskį nebuvo. Blėt, kaip ten ta komanda, kad... Ne komanda, kaip... užlokinimas, kad kai skrolinė apačia, tas išliktų. Blėt, nepamenu. Formatas... Ne, da, view freeze, čia yra one row, ai, blėt, aš ne tą, pala, ar ta, ne, aš tą pažymėjau, freeze one row, view freeze one row, ne, jis pačia pirma, tai man reikia, nes aš, blėt, į antrą įdėjau freeze up to row 2. Šitaip tada. Nu, okay, fine, veikia. It's fine. Jo, dėkui. Jo, nes aš kaip debilas nei pirmą įrašiau į antrą, tai, I guess. Pohui, veikia. Tai Tomaševskio nebuvo. Pala, Girinskas. Čia buvo Girinskas. Supažinkit, kad aš nesumaišyčiau. O, Lietuva, labas vakar. Ir burtai lėmė, kad bus dvi Vilniaus kandidatų grupės. Partija Jaunoji laidoje dalyvauja šie kandidatai į Vilniaus merus. Ramojus Girinskas, partija Jaunoji. Girinskas, monorail. Say no more. Lietuva, labas vakaras. Labas vakaras. Stasys Jekeliūnas, Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjunga. Jekeliūnas. Iš esmės nėra prasmės. Kiti kandidatai konkretesni, aiškesni, geresni. Aš nežinau, aš nebalsuočiau. Taip man susidarė toliau. Sveiki gyvi. Remigijus Lapinskas, Lietuvos žaliųjų partija. Labas vakaras. Literally copy paste. Lapinskas, literally copy paste. Nes visiškai ne man būtų kandidatai. Mykolas Majauskas išsikėlė pats. Labas vakaras. Tomas Vytautas Raskevičius, Laisvės partija. Labas vakaras, džiaugiuosi galėtumės. Tomaševskis, Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos. Labas. Pala, kaip jis buvo? Labas. Ir Valdas Tutkus, Lietuvos... Tutkus, jo, pamiršau Tutkus. Jis pačiam gale mano bus, jo. Jo pačiam gale Tutkus, tada kur čia iš viso? Na, šičia, jo. Tutkus, bent jau klausimų apie saugumą, kaip buvęs generolas ar huiznaitkas išmanė. Konkretus gan planas dėl evakuacijos paruošimo. Nu, užsirašiau, ką jis gero pasakė. Ok. Geras debatas, tikrai geras debatas, man patiko. Majauskas, Raskevičius. Pagal mane realiai turėtų būti frontrunneriai. Nes jie tikrai geresni kandidatai, kai pažiūriu už Zoką ir Benkunską. Benkunskas dar man vis tiek yra wild card. Jisai, puolai jisai žiauriai entertaining. Bet jis buvo trijuose debatuose. Ir tiesiog viskas, ką jisai daro, puola. Ir sunku. Vat tokiam masiniam debate, kur bus mažiau to tokio šansų polimo ir reikės savo poziciją išsakyti, gal mano nuomonė ir pasikeis, ir nes mes daugiau sužinosim jo pozicijų, actually, konkrečiai, nu, jeigu jis atsakysi, žinai, žiūrėsim. Nes, pavyzdžiui, šičia jo pasimatė, okay, blėt, Vilniaus įdomu, daug jau debatų buvo, kaune daug mažiau, bet irgi buvo.